kad save įprasminti, man reikia būti reikalingu arba naudingu. Ir tam, kad aš būčiau reikalingas naudingas, kokią geresnę poziciją, negu padėti kitiems žmonėms. To pasakai ir esi, žinai, labai pateisinamųjų pozicijų, tai yra būti gydytoju. Aš padėsiu visiems ir dėl to būsiu reikalingas. Visur galiu surasti arba kiekvienam galiu surasti ribojantį faktorių žmoguje. Mes dažniausiai pasirinkime daryti dalykus ne dėl pozityvo, dėl negatyvo. Tai yra, žinai, mes nenorime pasibaigti nepasisekę, dėl to mes kažko darome. Primityvioji smegenų dalis, mes dažniausiai nuo kažko bėgame ir tai yra mūsų motyvacija. Pabandysiu vabank, turiu, tarkime, rezervą 3 mėnesių pinigų ir pabandykime pasisukti ant šitos idėjos. Ir aš turėjau tą prabangą, kur aš sakydavau, kad man mokamas ne atlyginimas, o stipendija už žaidimus. Tai nebeturėjau to jau komforto rezidentūros, tai dabar reikėjo, žinai, biškiant savo šiknos pasidėti. Tai, bet to kontekste žinau, kad aš dar neturiu pakankamai praktikos pats mokyti visų tų judesių, kuriuos dabar, kaip ir mokau toliau. Prašaisi kuo daugiau praktikos ir savo kainą ten žemini iki 5 eurų už treniruotę, nes tau tiesiog žinai, kad reikia praktikos. Aš einu į darbą ir aš jaučiu, kaip mane pykina, tai ateini į darbą, išsivemi ir tada toliau dirbi. Jie nebuvo tokie blogi kaip tas emocinis ir egzistencinis, egzistencinė galvoninkime krizė, kuri buvo, aš nenaudoju savęs pilnai. Labas. Visų pirma, tai noriu pasidžiaugti, kad pagaliau vėl sugrįžtu į YouTube ir tikiuosi, kad su jumis pasimatysiu kiekvieną sekmadienį. Todėl jeigu net prenumeruojate kanalą, tai tikrai galite padaryti čia apačioje. Jeigu pirmasis nėra mažų idėjų sezonas buvo skirtas pokalbiams tik su startuolių ir verslų kūrėjais, tai dabar noriu šias temas šiek tiek išplėsti ir prijungti nėra mažų kūrėjų. Tai yra viena iš priežasčių, turbūt, kodėl šiek tiek apleidau ir savo laidų filmavimą. Tai jeigu prieš tai mano buvęs pomėgis filmavimas ir fotografija buvo tik tai hobis, tai kuo toliau tai tampa vis aktyvesnė veikla ir labai tuo džiaugiuosi, nes labai domiuosi filmavimu. Man tai labai patinka, galiu skirti tam labai daug valandų ir atrodo laikas prabėga labai greitai. Tai aš manau, kad būtų įdomu pamatyti įvairių kūrėjų darbus, pamatyti jų kūrimo užkulsius, sužinoti daugiau apie juos. Tai jeigu tai būtų įdomu, tikrai drąsiai rašykite komentarus. Taip pat noriu prijungti temą nėra mažų veiklų. Ir už šios temos atsiradimą esu labai dėkingas sporto rėmimo fondui, kurio pagalba galiu kurti šias laidas. Tikslas yra parodyti ne tik profesionalius sportininkus, tačiau ir įvairius verslininkus, kuriem sportas, aktyvi gyvensena prisideda prie jų rezultatų įgyvendinimo. Taip pat ir žmonės, kuriem aktyvus gyvenimo būdas tapo ne tik pomėgiu, tačiau ir verslu. Ir būtent šiandien kalbinu Juozą Jankauską, kuris savo mėgstamą veiklą ir savo pomėgius apjungė ir sukūrė sunkumų kliniką. Tai tikrai labai įdomi istorija ir tikrai kviečiu likti kartu su mumis. Kurdamas laidas visą laiką galvoju, kaip sukurti kuo daugiau vertės ir kad būtų ne tik įdomu klausytis, tačiau ir tai sukurtų kažkokį inicijuotų pokytį. Tai jeigu pirmą sezoną skyriau investavimui, kur Artūras iš Synergy Finance ir Viktorija iš Profitus dalinosi pagrindais apie investavimą, šį kartą noriu skirti būtent sveikai gyvensenai, kur kalbinsiu Luką, labiau žinoma Luką Insane, kuris būtent sudės pagrindus apie sveiką gyvenseną, apie sveiką mitybą ir manau, kad tikrai bus įdomu ir naudinga. Tai kiekvienos laidos pabaigoje laukia būtent pokalbis, labiau teorinis, tačiau paremtas ir praktiniais Luko patarimais, tai tikrai likite iki pabaigos. Labai džiaugiuosi, kad tu sutikai pasidalinti savo patirtimi. Mes valandą, kol aš įdėliausi kameras, mes jau šiek tiek kalbėjom ir labai smagu, iš tikrųjų, labai smagu iš kelių pusių, kad tu labai daug žinai dalykų, labai daug domiesi, o ne tai, kad kalbi, kad aš manyčiau ar vienaip ar kitaip. Tu ir paminėjęs esi, kad turi labai tokią įdomią alergiją, tai esi alergiškas, kaip čia pavadinti, kažkokiam teiginiam, kurie neparemti moksliniais tyrimais. Čia turbūt iš labai jau senų, mano kokius skaitalų šitai išskaitai. Aš nemėgstu nepagristų minčių, arba tuščia žodžiavimo, kitaip tariant. Tai yra šnekėti vardan to, kad šnekėti reikėtų. Tai viską, ką sakai, turi turėti kažkokį pagrindimą arba kažkokią loginę seką. Na, žinai, tu netgi gali pasakyti, kad aš esu durnas, bet tu turi tuomet intenciją, kad iššauktum iš manęs emociją. Fine, aš priimu šitą komentarą, tuomet ir tęskime dialogą. Bet pasakyti durnas ir išeiti, tai tada taip, kam tu tai pasakei?
What's the point of this? Ir gaila, bet taip yra komentarų, pavyzdžiui, socialinė erdvėje, kad kažkas pasako, tu dar savaip interpretuoji tą gautą žinutę, o tiesiog ten pasakė ir išėjo. Taip. Toksai labai neteisingas, ne, iš tikrųjų, kaip ir... Tas mes vėlgi, realybė, kuri iš tiesų neegzistuoja, mes negyvenam tokiam pasaulyje, tai keista tuomet ir komunikuoti. Tai net nėra komunikacija, čia yra toksai, žinai, tipo, metu, nežinau, kiaušiniai sėda ir nueinu ir taip, tai, why? Kažkokią apostaciją savo, žinai, paleidai, bet nieko daugiau. Tai iš tikrųjų šiandien norėsiu pakalbėti būtent apie tai, kad tu labai daug laiko skyriai dalykam įsiaiškinti teoriškai, tu daug skyriai daug laiko įsiaiškinti praktiškai. Tai yra, daktaras Keto irgi neatsirado iš niekur, tai yra tu pats eksperimentuodavai, tu pats darydavai ir dabar priėjai prie to etapo, kada mes vasėdėme sunkumų klinikoje. Sunkumų klinika. Taip. Aš dabar pagalvosiu, sunkumų ir klinika tikrai. Sėdim, ant es parašyta. Taip, aš kaip būdai, iš kur, tai žinai, mano vardo kortelė yra ta. Okay, yes. Tai esam sunkumų klinikoje, kur, na, tu ir daliniesi labai daug ir internete, ne tai, kad labai daug, bet tu daliniesi labai atvirai apie tai, kad buvo daug iš tikrųjų sunkumų, kad tai taptų realybę. Tai ir norėsiu šiandien iš tikrųjų pakalbėti apie tavo apskritai prieimą prie tapimo sporto daktaru, apie įkūrimą sporto klinikos ir galiausiai gal šiek tiek ir pakalbėsim ir apie visokius sporto dalykus, gal palaužysim kažkokius mitus. Žinau, kad labai nekenti sulčiaspaudžių, tai gal galėsim pasakoti, kodėl. Tai gal pradėkime nuo tų pačių pradžių, kodėl sporto medicina, sporto daktaras, kodėl šita kryptis pasirinkta? Pasirinkta yra stiprus žodis. Aš kiekvieną kartą turbūt, kai šitą klausimą gaunu, pasijaučiu labai keistai vien dėl to, kad tuo metu, kuomet pasirinkau vien dėl to, kad tai buvo vienas iš, gal taip pavardinkime. Žinau, kad tiek kartų atsakinėjai į klausimą, kad jau dasme jau pats pasimeti toj klausimo genezėje. Tai, kitaip tariant, pasirinkta buvo, nes man atrodė pakankamai didelis to potencialas, in a way. Čia gal, irgi, man pakankamai dažnai norėdavosi tokio konkretumo iš visų, tarkime, dalykų, kuriuos aš mokiausi. Tarkime, iš pradžių aš ten gal ir norėjau eiti visiškai į chirurgiją, vėliau norėjau eiti į onkologiją, nes tokia bent jau chirurginė dalį onkologijos. Tasme, kad konkrečiai bus apibrėžta, ką aš darysiu. Ir buvo toksai kažkoks lūžis 5-6 kurse, kur taip labai konkretus arba aš supratau, kad darimas kažko labai konkrečiai, tarkim, kažkokią amatų vėlgi, ar tai būtų chirurgijos, ar tai būtų specializuoto gydytojo, jis yra labai ribotas ir mano galva yra pernelyg eklektiška, kad aš pasitenkinčiau ilgalaikiam kontekste tame. Ir buvo, žinai, tas toksai sporto medicina yra iš esmės toks, kaip aš sakau, gyvenimas tarp dviejų pasaulių. Nes tu esi kaip ir prie sporto, bet kaip ir medicinoje. Ir tai yra kur kas arčiau manęs rezonuoja, nes, kai tu esi kažkokioj neiškioj riboj tarp realybės ir nelybės, tuomet tu daugiausiai ir gauni, daugiausiai kyla klausimų ir daugiausiai yra ką atsakyti, nes tu vėlgi tarp dviejų pasaulių gyveni, nėra nieko konkretaus tame. Bet vėlgi, kaip daugiausiai visokių naujausių inovacijų ateina ne tai, kad kažkas sukuriamo, tai yra, kai tu apjungi kelis dalykus į vieną. Tai kaip aš ten tiksliai atsidūriau buvo, padaviau prašymą ir stojau, bet nežinau, atrodė, kad tai yra pakankamai praktiškas sritis, kur yra nedėkingai užleista. Net neseniai, man atrodo, viena kolegė mano buvo minėjusi, kad ką aš pirmą kartą išgirdau šiemet, kad sporto medicina visą laiką tarp medikų net buvo laikoma tie, kaip tas atšitų specialybė. Kur buvo, niekas ją nenori stoti, nes niekas nežino, ką su ja daryti. Ir aš taip, jeigu nežinai, ką su to daryti, tai čia jūsų problemos, o ne specialybės problema. Su ja galim daug ką padaryti. Tu esi kažkuriam interviu paminėjęs, kad sporto medicinos specialistas, jis yra toksai kaip, ir bendrosios praktikos gydytojas. Jisai turi išmanyti labai daug sričių ir žinoti, kur kažką nukreipti kitur. Taip. Tu neturi būtent specializuotis į konkretų, kaip ir paminėjai, ten traumatologiją, onkologiją, dar kažkas. Bet tu visų, žinai, po truputį ir žinai, kur tam kažkur nukreipti ir sujungti. Tai čia ir buvo tas žavesys toksai, kad galėtum, sujunginėti tokios, ar tas žavesys tame domėjimais įvairių labai daug sričių? Iš dalies, tarsi žavesys ir yra, tai yra daugelio sričių. Žinai, kur pradėjus specialybę, turbūt aš kitaip ją žiūrėjau. Tai buvo daugiau, kad atrodė, kad dirbti su atletais arba dirbti su sportininkais yra toksai, žinai, cutting edge, nes tai yra tuo metu, kur tu jau žmogų bandai pušinti arba spausti kitos ribos, kuris jau beveik lūžta ir čia ateina, žinai, sporto medicinos dalis, tai yra kaip išspausti dar daugiau beveik.
nes čia mūsų net buvo profesoriaus mano viena iš mėgstamiausių frazių iš jo girdėta, tai yra, kad reabilitologo darbas yra atstatyti iki normos po traumos, sporto mediko darbas yra išspausti maksimą nesulaužant. Tai man tuo metu ir buvo toks laukimas, tai gerai, kai jau sistema yra pušinama iki limitų, tai tuomet daugiausia paaiškėja ten visokių limituojančių faktorių, kas tai stabdo, arba kaip juos apeiti, tada kyla natūraliai kažkokie planai. Tačiau besimokant jos toksai, kad sporto medicina yra taikoma ne vien sportininkams. Sportas yra tokia labai pati, sportas yra judėjimo medicina, tai visi mes judame, tai jinai visiems ir gali būti pritaikoma. Ir tada, kai tu žiūri į sporto mediciną kaip į sritį, kuri iš esmės ieško, kur yra tavo silpniausia lininės dalis ir bando ją apeiti, kad tu toliau galėtum siekti savo rezultatų, ar tai būtų bėgime, ar tai būtų kilnojime, ar tai būtų tas pats, bandymė tenais pastatyti savo tenais verslą ar kažką kitą. Tai aš visur galiu surasti, arba kiekvienam galiu surasti ribojantį faktorių žmogui. Pas ką tai yra, dėl to tave riboja tavo fizinis pajėgumas, ką riboja dėl to, kad tu turi, tenais išbalansuotą skydliaukės veiklą ir antinkščių veiklą ar dar kažkokie kiti faktoriai. Kažkas mus visą laiką riboja. Ir dėl to tai patapo tokia labai universalia, mano bent jau galvoje specialybė, kad aš gal nesu ir endokrinologas, ir aš nesu traumatologas, bet aš galiu bent jau peržiūrėti tyrimus, pasakyti, kad tavo ribojantis faktorius yra skydliaukė ir tai, kad pas tavai yra silpnas dubuo ir tai, kad tu visiškai mažai ilsiesi. Tai dabar nuspręskime, kurį iš tų mes pirmą apraučinsime ir jeigu tai nėra mano kompetencijų, aš pas tave kažką nusiųsiu. Mano darbas vėl kaip šeimos gydytojai yra kažkur visme suprasti, kur yra problema. Ir tuomet ar aš galiu išspręsti ar negaliu spręsti. Tačiau mano tai yra dalis jų darbo. Viską labai supaprastinai ir pasakai, kad pateikiau prašymą ir įstojau į sporto medicinos studijas, bet yra labai sudėtingos studijos, labai sudėtingai įstoti, dideli konkursai. Tai ar tas kryptingumas buvo, ar tiesiog visą gyvenimą tu labai daug ko domėjais ir pabaigai, pavyzdžiui, gerai mokslus ir įstojai, ar kažkokia buvo visgi kryptis, link kurios tu nori eiti? Aš iš tiesų tai stojau iš pradžių, mano mintis buvo pasibaigus, kad aš išvyksiu aš kaip paskutinius metus vien to, kad aš buvau toksai išsitaškęs į visas pusės, ir tikrai tas žodis yra teisingas išsitaškęs, nes čia kur mokaisi daug ir visą laiką, nes ten studijų metai ir medicinai už savęs yra atimantis daug laiko, neskaitant to, aš dar porą darbų šalia turėjau, dar neskaitant to visokias ten socialinės veiklos su studentų savimi ir kitko, tai yra, kur darai visko po truputį, bet čia yra toksai, kur kai nežinai tiksliai, ko nori, tai darai viską, nes ieškai savęs paprasčiausiai. Ir to pasiekoje, kad aš savęs beieškodamas buvo toks, aš net nenoriu būti medicinoje, aš bandysiu eiti į vadybą. Bet kai aš sakau vadybą, tai buvo tikslas gal tokia, sveikatos apsaugos vadyba. Tai yra, nes daug tų problemų matydavau, čia gal irgi asmeninis ypatumas yra, kad aš visur ieškau spragų kažkuria prasme. Tai yra, kodėl dalykas neveikia. Ir tai jau yra mano galvos dalykas, kad dirbdavau, ar ten kažkoje privačioje įstaigoje, ar ten dirbi valstybinėje įstaigoje, ir tu matai, ten kažkas tenais yra nelaik arba blogai statomi grafikai, arba tenais, tarkime, kažkodėl nėra atsižvelgiami kažkokios komentarus, arba tenais yra nesukontroliuojamų pacientų srautai šito aspekto. Tuomet ieškau tų spragų, kadangi aš neturėjau jokių konkrečiai gebėjimo, par to, kad buvau medikas, tai buvo toksai, tai man atrodo, kad galėčiau visai daug padaryti, jeigu būčiau, nežinau, tenais, įstaigos vadovas, bet tam turėčiau kažko mokyti specifiškai. Tai paskutinius dar metus, bet to tenais turėjau mentorių, kuris buvo kitos įstaigos vadovas, ir mes ten važinėjom per skirtingas vietas ir vis man mokė iš tos praktinės pusės, tai kaip yra administruojamos įstaigos, kokie yra vertinimo kriterijai ir kiti niuansai. Tai tą dariau ir aš pabaigoje savo studijų lyg ir svarsčiau eiti į tą medicinos vadybą, tai tuomet ten buvo svarstymas važiuoti į Didžiąją Britaniją, ar ten važiuoti į Italiją, ir su tuo ilgu svarstymu, nenusprendimu, kur aš tiesų noriu, buvo toksai, įstosiu į sporto mediciną, tai pakankamai abstraktu, ir per tą laiką nuspręsiu, kur aš tikrai noriu važiuoti. Bet taip buvo, kad įstojau ir taip, ir likau. Nes supratau, kad nereikia, net jeigu aš noriu, tuo metu maniau, kad aš noriu būti, gydymo įstaigų administruojantis asmuo ir panašiai, toksai išsikristalizavo, kad man fundamentaliai reikia ne pozicijos tam tikros. Man reikia gal labiau galimybės spręsti problemas. Tai koks skirtumas, ar aš tai darysiu per sporto mediciną, ar aš tai darysiu per įstaigos administravimą. Vuolia, galiausiai patapau ir įstaigos vadovu. Tai toks, apsisuko ratas ir grįžau tą pačią vietą. Tai. Pavyzdžiui, paminėjai apie mentorių. Taip. Ar tai buvo kažkoks sąmoningas pasirinkimas, ar tai tiesiog buvo žmogus, kur matai, kaip tas atsirado, kaip susiradai? Yra toks projektas Rotary Akademija, gal esi girdėjęs, Rotary klubas. Tai aš praėjau tą visą atranką ir tuomet, vienas iš tų, vadinkime, finalistų ir gavau savo mentorių, kuris ir buvo tuometinis medicinos diagnostikos centro vadovas. Bet žiūrint atgal, tai turbūt turėjau tokią ganėtinai
svarbų indėlį Labai, į tavo profesinį. Aš tam žmogui visiškai lenkiu galvą ir jisai yra, aš jį mentoriumi iki šiol vadinu, nes jisai mane, gal dabar jau nebemokau jau porą metų, nieko konkrečiai, bet jeigu kažkokie kyla sunkumai, aš visą laiką jiems skambinu ir klausiu pagalbos, nes vėlgi, žmogus moka kur kas daugiau ir žino daugiau už mane. Aš dar prieš jungiant kameras pasakiau, kad tave galėčiau laikyti kaip vaikščiojantį enciklopediją, bet iš gerosios pusės. Bet tu tam skiri labai daug laiko domėjimuisi visų. Kol kas pereikime į teorinę pusę. Daug laiko skiri. Kaip randi savo tokios, pastovaus, nežinau, čia vėl tas žodis, o aš jau trečiam gal kokiam interviu gaunu iš žmonių atsakymą, kad aš netikiu motivaciją, aš ten, pavyzdžiui, tikiu tikslų siekimo dar kažkas. Kas tave, pavyzdžiui, išlaikydavo skaityti tuos, tikrai nuobodžius tyrimus, ataskaitas, kur tikrai nėra jokios romantikos? Kas man išlaikydavo motyvuotą? Ar matydavai kažkokį, pavyzdžiui, tikslą, kad čia sukaupsi kažkokią žinių bazę, tada galėsiu ten, kaip ir paminėjai, spręsti iššūkius? Ar tai buvo toksai visiškai per ryžtą, kad, reikia, nes kitaip, nieko nebus. Reikia skaityti, kitaip, iš kur sužinosi tai? Tai žinai, toks labai nuogas gali būti atsakymas. Bet pabandykim šauti. Aš manau, kad mano buvimas mediku arba netgi toj pozicijai, kur aš esu, tarkim, aš noriu spręsti problemas, jis toks biški kyla iš gal kažkuria prasme psichologinės traumos. Nes šiame kažkada turėjom tą dialogą su drauge. Ir čia kvestionavom, žinai, kodėl aš esu ten, kur aš esu, arba kodėl aš darau tokį darbą. Ir jis iš dalies yra kylantis, ar jis iš dalies nėra kylantis, ir aš nesu to sakęs, žinai, aš vis dar galvoju apie tai. Kad fundamentaliai, pasakyti paprastai, tu nori būti reikalingas. Kitaip tariant, aš turiu kažkokią psichologinę, vėl aš vadinu tai traumą, nes aš nors ir nežinau to kilmės, kad save įprasminti, man reikia būti reikalingu arba naudingu. Ir tam, kad aš būčiau reikalingas naudingas, kokią geresnę poziciją, negu padėti kitiems žmonėms. To pasakai ir esi, žinai, labai pateisinamai pozicijai, tai yra būti gydytojui. Aš padėsiu visiems ir dėl to būsiu reikalingas. Ir toksai, žinai, gal tai iš to kyla. Arba, žinai, ne tai, kad 100% iš to, bet dalis tame yra tiesos. Nes aš noriu būti visą laiką naudingas kažkam. Nes jeigu aš nesu niekam naudingas, tai ką aš tada darau? Tai aš taip netgi gal spėčiau. Tai yra, žinai, kyla gal ne iš labai pozityvių dalykų, iš negatyvių dalykų. Einamuoju metu aš neturiu dėl ko liūdėti, nes, aš, in general, aš esu labai laimingas, nors ir esu kartais labai užsikrėtęs. Čia toks negražus žodis, bet still, tai yra, kur tu, žinai, ten sėdi, nežinau, ten dirbi po 16-17 valandų per dieną, per paskutinius metus neskaičiau, man atrodo, šitoj įstaigai prabuvau gal 340 dienų. Tai, žinai, never skipping a day coming to work. Bet ne dėl to, kad reikia, dėl to, kad noriu, nes man tai yra prasmingiau negu alternatyvos, kurias aš turėjau arba turiu vis dar. Tai toksai, žinai, kur iš kažkokios blogybės ir kažkokios problemos užsisuko tam tikras lūpas, kur aš, žinai, o kodėl tas, nes aš žinau, kad fundamentaliai aš atsakęs į daugumą klausimų, tai kaip vieną kartą tai padaręs, arba vieną kartą perskaitęs, aš galėsiu 30 kartų arba 30 ar 100 žmonių tai paaiškinti paprasčiau. Tai žinai, mano visą laiką ta motivacija yra ta, kad ką aš išmokčiau, man tai gale dienos padės, lengviau atsakyti klausimus kitiems žmonėms. Hence aš jiems padėsiu, hence I matter. Tai kaip ir paminėjai, toksai lyg ir iš negatyvios pusės, bet turbūt daug geriau, kai sugebi tai įveiklinti, o negalvoti, kad kovoti su tuo tokiu kažkokiu... Nepriimti gal aukos pozicijos tame. Aš spėju, ir čia, žinai, toksai, aš jau esu labai diletantas psichologas, nes tu bandai interpretuoti tiek ir kitus, tiek ir save, kokie yra tikslai jų veiksmų arba motivacija. Čia, kaip žinai, pasikartojantis gali būti skundas žmogaus, kuris nusprendžia, kad jisai, arba nusprendžia, kuris, sakykime, tenais dirba dirba labai daug, bet visą laiką jaučiasi blogai, nes nepailsi niekada pakankamai, ir tada klausimas, tai kodėl tu taip save kankini? Nes it's your choice, tu renkiesi tiek arti, bet turi būti, aiškiai, kažkokia priežastis to, ir dažniausiai, žinai, tokie, mes šiaip renkamės, čia galvoju, mano diletantiškai psichologo pozicijai, sakau tai, kad mes dažniausiai pasirinkime daryti dalykus ne dėl pozityvo, dėl negatyvo. Mes nenorime kažko, o ne norime kažko.
Tai yra, žinai, mes nenorime pasibaigti nepasisekę, dėl to mes kažko darome. Tai čia netgi tas primityvioji smegenų dalis, mes dažniausiai nuo kažko bėgame ir tai yra mūsų motyvacija. Ir čia, žinai, tik tais, kai išlipi iš to tokio visiškai, vadinkime, kasdienybės purvo ir ta Maslow piramidės bazė yra jau padėta, kur ten užtikrinta tavo miegas, užtikrintas yra tavo maistas, užtikrinta yra tas santykiai su antra pusė arba tiesiog antra pusė. Tai tada, žinai, kai tu iškyli iš visų tokių bazinių aspektų, na, tada ant viršaus jau ta Maslow piramidės viršų yra savęs realizavimas. Tai didžiąją dalimi visi mes iš pradžių bandome šituos užtikrinti ir darome labai chaotiškai ir darome tai iš kažkokio negatyvo. O vėliau pradedame, kurti kažką pozityvaus ant jų viso to. Tai, komplikuotas klausimas, bet komplikuotas ir atsakymas. Pradėjome ir nuo to kalbėti, kad daug teoriškai domiesi įvairiom sritim, bet tau ir labai yra svarbu pagrindimas. Bet tai gali būti irgi perskaitimas kažkokio tyrimo ir patvirtinti rezultatą ir kaip ir teoriškai lyg ir užtektų. Taip. Bet pats labai dažnai nori ir pats per tai pereiti. Pavyzdžiui, dabar sunkumų klinika turi pats susiėmė sunkumų kilnojimą, jis nori kaip ir gal neturėjo tokios tvirtos bazės tuo metu, bet visą tai įsiugdėjai. Tas pats keto dieta, keto mytyba, atsiprašau, ir tu daug ką pataisai iš tų, su kuo turi interviu. Keto mytyba irgi galėtum tiesiog pasiskaityti mokslinių tyrimų, bet visą tai tu išbandėjai pats. Tu 3 metus visiškai aktyviai to laikėsi. Taip. Paskui dabar nežinau, kaip perėjau, bet lyg ir irgi tu angliavandenius įtrauki tik tai tiek, kiek reikia kilnoti sunkumam. Ar tai pasikeitė? Bet labiau noriu paklausti iš tos praktinės pusės, kodėl tau taip svarbu, ar ką tau tai duoda, tas išbandymas visko per praktinę pusę? Mano mėgstamas atsakymas, tai yra papildomi data pointai. Tai kitaip tariant, yra, teoriškai gali perskaityti, bet arba tavo klausimai yra komplikuoti, arba šiandieną labai juos interpretuoju komplikuotai. Labai keista. Man reikia praeiti per praktiką vien dėl to, kad aš tuomet, jeigu mano darbas yra vis tiek paslaugų sektoriuje, tai yra, aš tikiu paslaugą, tai yra, aš bandau padėti žmonėms, arba šiuo atveju gydyti žmonės. Tai tam, kad rezonuotų mano žodžiai, jie gali rezonuoti tik tais, jeigu tai yra jau perkošta per, kaip čia vadinkime, fizinę prizmę arba per žmogaus prizmę. Tai aš gal ir teoriškai galiu, nežinau, kalbėti apie psichologinės problemas, nes aš susiduriu su jom darbė vien dėl to, kad dirbi su žmonėmis. Arba kalbėti apie nekilnojimo turtą arba investavimą, nes susiduriu su tuo, nes aplinkui klientai apie tai šneka. Bet didžiąją dalimi aš turiu būti praėjęs pro tą, ką aš pats naudoju. Čia kaip sunku yra būti, nežinau, kokiu dietologu, kuris niekada nebuvo nutukęs. Nes tu net neįsivaizduoji, pro kokį minčių verpetą praeina žmogus, kuris yra nutukęs. Tai tu turi tuo gyventi ir kvėpuoti, jeigu nori to taikyti, paprasčiausiai šnekant. Tai iš to ir kyla turbūt daug tokio fiktyvaus, manykime, gal paslaugų sektoriaus dalies, kur parduodama kažkas arba šnekama, bet tame nėra jokios gilesnės padėties apart perskaitimo arba išgirdimo dar iš kažko. Tai turi tai išgyventi vien dėl to, kad tai geriau rezonuos tuomet, kai tu pats kalbėsi apie tai. Ir ne dėl to, kad tu bandai tai parduoti, dėl to, kad tu šneki iš visų pusių. Ir teoriškai, ir praktiškai vienu metu. Nes tai yra 2 dalykai viename. Ir ta praktika galiausiai privedė prie to, kad mes sėdėm sunkumų klinikoje. Taip. Kaip tas vyko toksai perėjimas, tu esi šiek tiek dalinęs ir savo socialiniuose tinkluose, kaip gimė ta sunkumų klinika, nes atrodytų medikas, tiksliau, tu nevadini savęs daktaru, nors turi daktaro laipsnį? Ne, aš daktaro neturiu laipsnį. Yra gydytojas ir daktaras yra 2 skirtingi. Tai yra kaip gydytojas yra irgi 3 pakopos studijos, tačiau jos suteikia tau licenciją gydyti arba būti gydytoju, o doktorantūra tau suteikia akademinį laipsnį. Tai aš neturiu akademinio laipsnio, aš turiu tik tais gydytojo licenciją. Bet aš galvoju, kad rezidentūroje būnant, rezidentūra yra doktorantūros. Ne. Va čia yra atskirimas labai kiekvienas. Tai yra bakalauras, magistras ir tada atsišakojami 2 dalis. Tai yra arba tai yra rezidentūra, arba tai yra doktorantūra. Ir čia iš esmės rezidentūra iš esmės kaip amato įgyjimas. Tai yra gauni licenciją amatui praktikuoti. Tai tu gali, bet tada gali iš esmės pasibaigęs rezidentūrą eiti į doktorantūrą ir gauti dar mokslinį laipsnį. Bet tai yra jau, vėlgi, tai yra akademinė sritis. Ir tai jeigu nori būti akademikas, o ne praktikas. Nes dažnu atveju, kai būna abu vienu metu, tai nei geras akademikas, nei geras praktikas. Tai žinai, pasirink vieną.
Bet kada įvyko tas toksai lūžis, nes tu pats susimdavai viskuo, tu vesdavai treniruotės, tu konsultuodavai žmonės, tu važiuodavai į įvairias vietas, kur galėtum to užsimti. Ir galiausiai vyko tas, kad mes sėdim dabar patalpose, kurias jūs kuriat kartu su kolegomis. Yra jau dabar, kiek kolegų yra šiuo metu? 9. 9, šiandien vienas kaip tik atvyksta naujai praktikai, tai labai stiprus pokytis. Vėl, čia turbūt atėjo daugiau visą tai rezidentūros metu, kuomet, vėlgi, mokais to sporto medicinos ir tai yra didžiaja dalimi, sakykime, to visko po truputį. Tai yra praeini biški kardiologijos, praeini biški endokrinologijos, praeini tenais tos pačios kineziterapijos, masažų. Tai yra visko po truputį renkiesi, nes tai bus tas tokia kaip įrankių paletė, kurias tu reikės tavo darbe arba praktikoje. Ir vėl, tas toksai, priimkime tavo prieš tai mano buvusį atsakymą apie tai, kad tu ieškai spragų sistemoje. Tai yra, tu matai, kad dalykai vyksta ir taip, tas vyksta taip, tas vyksta taip, tas vyksta taip, viskas gerai. Ir tai kažkaip pirmų metų eigoje, čia buvo kažkas, aš noriu sakyti, po keto arba keto eigoje, nes 15 metų pabaigoje ir buvo mano keto ta kelionė prasidėjo visa, iš vienų publikacijų beskaitant. Ir, žodžiu, realiai beveik tas sunkumų kilnojimas arba ta genezė atėjo, aš sakau, iš dalies iš keto, nes čia buvo toks vienas periodas, toks kokio pusmečio, kur aš tiesiog įnikau, pirmiausia, atradau tas publikacijas apie visas tas keto mitybas, iš to kilo klausimas ir ten buvo, pasakau čia klientui, kaip prieš savaitę, kur tu skaitai publikacijas ir tenais toks vyksta disonansas tam tikras, kad tu iki to laikai, kad, žinai, atletai visi yra, atletai, jie yra pajėgus ir tenais, jie visi valgo daugiau negu turėtų. Negu eilinė populiacijos gyventojai. Ir tada tenais išskaitai, kad tie atletai, kurie tenais vartoja tokį maistą, jie kur kas gali ilgiau ten minti, tarkime, didesniu greičiu, o tie, kurie valgo tenais kitokį maistą, gali labai turėti trumpus burstus energijos, bet negali taip ilgai išminti, neiššifruoti. Ir tuomet buvo tas pirmas disonansas, kur, tai tada maistas turi kažkokios įtakos mūsų kūnui. Ir dažnai tu supranti, kad padarai maistą kaip kintamai, kad maistas neduoda tik energijos, ar tiesiog netima energijos. Jisai priklauso nuo konteksto, ko tu iš savęs nori, daro skirtingus dalykus. Ir čia buvo keto visa genezė, kad skirtingas maistas daro skirtingus dalykus mūsų kūnui. Ir nėra gerų dalykų, kuriuos daro, yra tiesiog daro dalykus. Nes geri priklauso nuo ko tu nori su savim. Iš to paties tada kilo, kad kitas kintamasis yra pats žmogaus kūnas. Tai yra koks, nes ten, žinai, jeigu žmogus yra netreniruotas ir vartoja vienus maistus, vienaip reaguoja kūnas, jeigu yra treniruotas ir vartoja maistus, kūnas reaguoja dar kitaip. Tai kitaip tariant, tavo kūnas irgi yra kintamasis. Ir iš to kilo, kad, man reikia tada susipažinti su skirtingais, kokias adaptacijas kūnas gali patirti. Tai, žinai, tada adaptacijos yra jėgai, adaptacijos yra ištvermė, adaptacijos yra mobilumui, sprogumui, tai yra skirtingos charakteristikos fizinės. Iš to atėjo, kad jis yra tiesiog, įkrito į mano rankas viena iš tų, vadinkime, toksai, mes vadinam sunkumų kilnojimo Biblija, tokia yra mėlyna knyga, toksai Basic Barbell Training. tą perskaičiau ir, žinai, perskaitai visą tą ir buvo toks keistas, vėl įvyko dar vienas disonansas, tai, žinai, pasaulyje, kur tu mokysi, kaip ir, vadinkime, tų tokių gydomųjų metodologijų, kas yra kineziterapija, tiesiog tas gydymas judesiu. Ir tu visą tai mokaisi, matai praktikai, pats praktikuoji ir taip, matau tai, bet šalia skaitau apie kaip reikia žmogų laiminti fiziškai. Tai yra jau, kaip čia, negydyti, bet statyti, nes kas esmės yra, jėgos treniravimas tai yra statymas. Ir taip kažkaip sutampa. Sutampa tik tais, kad vienas yra, kaip aš vadinu, tai yra, vienas yra aukšto jautrumo, o kitas yra žemo jautrumo įrankis. Kitaip tariant, štanga yra grubi iš savęs, o kineziterapija arba šiuo atveju joje naudojami įrankiai, tai būtų arba ten kūno svoris, teipai tai yra tariksai, arba ten kažkokie pagaliai, lazos, kamuoliai, jie yra labai specifiški, labai jautrus įrankiai, nes tai yra smulkesni įrankiai, pavadinkime. Ir tada, žinai, mano toksai per laiką ir per porą metų buvo toksai persikryžiavimas, o jeigu mes paimsime grubių įrankį ir bandysime įdėti kur kas daugiau kruopštumo ir detalumo, tai yra, kad vienu metu bandai spręsti ne tik tais iškilusią tą problemą, kas iš esmės bandyti reabilituoti, kad kineziterapijos principų tai yra, kad jeigu žmogaus yra silpnesnė kažkokia grandinės dalis, arba silpnas dubuo, arba pertempta kažkokia pečių lankas, tu gali juos ištempti, atpalaiduoti, daryti kažkokius dalykus ir taip. O jeigu mes bandysime daryti tai, bet dar tuo pačiu ir bandyti pastatyti fundamentą, nes iš to ir kilo, kad žmogus turi būti minimaliai stiprus, minimaliai lankstus, minimaliai ištvermingas. Yra minimalūs kriterijai, kiek žmogus sveikatai reikia. Ir čia, žinai, toksai per laiką čia jau tas dalykas susifokusavo arba susibalansavo, kad
logika buvo, kad jeigu aš turiu kriterijus, pagal kuriuos aš vertinu, kiek žmogus tenais yra sveikas metaboliškai arba laboratoriškai, kur ten pažiūri, kiek minimaliai turi būti hemoglobino, kiek gliukozės, kiek ten turi būti ten koks nors tavo riebalų rūgščių kraujyje, yra kriterijai, kiek mažiausiai reikia, kiek daugiausiai. Tai tas pats galioja ir fiziniam kūnui. Ir tokių kriterijų man kažkaip stokojosi. Ir tie kriterijai buvo, ir dažniausiai tie kriterijai vėlgi ateina, sakau, iš medicinos pasaulio, bet kriterijai žmogus kūnui medicinos pasaulyje nėra, koks tu turi būti stiprus ar koks tu turi būti lankstus. Bet jie visi yra sporto pasaulyje. Nes yra visokie kriterijai, kurie iškeliami yra, žinai, ar tai karininkams, ar tai šokėjams, ar ten lankūnams ir kitiems. Kitaip tariant, yra kriterijai, koks žmogus turi būti mažiausiai. Ten, žinai, kur paėmė atletą ir taip 5 kart mažiau negu olimpinis atletas. Nu, ten, žinai, jeigu olimpinis atletas, ten, žinai, galėtų pašokti į aukštį bent jau tenais kokį metrą, nu, eilinis paplės gyvenas bent 20 cm. Nežinai, jeigu ten olimpinis koks nors atletas gali pakelti bent 200 kg, nu, davailis populiacijos gyvens bent 50. Nu, tipo, frakcija to, kas yra, žinai, peak of human performance. Tai per laiką tas ir išsikristalizavo, kad matydamas vienu metu ir kaip yra taikoma, arba moko būtent, kaip čia dar labiau tuo metu besimokydamas, arba būdamas mokytas. Nerandu žodžių. Tuo metu, kai mane mokė, žodžiu, tas visų dalykų, kas yra tiesiog mediciniai įrankiai ir preparatai, šalia labai gražiai klojosi visas mano pamatas, kaip žmogus statyti fiziškai. Tai yra per jėgą, per ištvermę, per kitus faktorius. Ir tai ir patapo toksai, žinai, gryninantis aspektas, kur aš realiai gaudau pacientus, arba pavadinkime tos klientus, kurie, tarkime, tiesiog atlikinėja aktyviai reabilitaciją stacionare arba tam pačiame ambulatoriniai, toj grandyje, vadinkime, klinikiniai. Ir, žinai, aš turėjau to tokio išžuldumo, kai kuriais iš jų besikalbėdamas ir konsultuodamas buvo taip, ten jūs dabar galima paleisti po reabilitacijos, čia reikės daryti tokius dalykus, bet gal jūs norėtumėte dar užsiimti, tarkime, kaip čia, fiziškai sustiprėti, nes tikiu, kad tai padės jums išvengti šitos problemas ilgesniam laikui. Ir tai, žinai, kur tu tai, vėlgi, baigėsi darbo laikas ir tu lieki toj pačioj ten saleliai klinikui ir kvieti tos klientus arba ten pažįstamus. Ir tu bandai ant viršaus tai, ką jau yra padarę, vadinkime, toj medicininei reabilitacijai, dabar bandai dar kitus dalykus testuoti ir dėti ant viršaus. Ir toksai, žinai, buvo gal tas dar papildomi 2 metai tos visos rezidentūros, kur be to, kad dar mokaisi, tu, kaip žinai, jokiuosi taip nelegaliai klinikoje taikai sportą, nes tu bandai uždėti fizinį bendrą rengimą ant tos jau reabilitacijos. Arba dabar jau priešai gavosi, nes dabartiniai praktikai yra, kad pirmiausia darau bendrą fizinį rengimą ir po to reabilituoju, jeigu dar neišsisprendžia problemos. Bet tai irgi tik per laiką išsikristalizavo, kad iš ko kilo toksai, kad mes turime turėti, kaip čia, fizinis kūnas turi tam tikrus pamatinius arba bazinius aspektus. Jie turi būti pasiekti, nes kol šitų nėra, mes dirbam su biškai klibančių kėbulų. Mums reikia, kad kūnas būtų stiprus. Jeigu jis yra stiprus, tuomet kiti dalykai nebėra tokie jautrus. Tai, taip sakant, tokia ir buvo ta kelionė. Jinai tokia biškai convoluted ir visa maišyta, bet dėl to, kad nebuvo jokios struktūros tame, žinai, kad tu testuoji, bandai, neveikia, tada bandai kitaip. O dabar bandykime daugiau tampytis, bet taip, matom, mažėja, tarkim, bendras tuomet parengimas, tai mažinam tampimąsi, bet didinam to. Ir tu, žinai, testuoji, kas veikia, kas neveikia. Bet labai man džiugu buvo, kad aš galėjau tai daryti toj praktikos vietoj, kur aš buvau. Nes buvo visi įrankiai, tiesiog, žinai, naudokis jais. Tai čia labai iš tikrųjų smagu, kai pastebi kažkokią problemą, pagal savo kažkokią žinių bagažą sugebė rasti sprendimą. Ir kaip ir tu paminėjai, tai dabar atrasti kažkokį naują dalyką yra labai sudėtinga, bet daug dalykų gimsta sujungus tam tikrus dalykus. Taip. Ir labai smagu, kaip tau pavyko sujungti ir sukurti sprendimą tam dalykui, kuris tarsi neegzistavo. Nu, toks tarsi nebuvo pritaikytas, va kaip ir paminėjai, sportininkam tai buvo kaip ir taikoma, ten, tarkime, didžiosios populiacijos tai nebuvo tikrinama. Tai labai smagu tas idėjos gimimas, bet tai yra idėja. Taip. Dabar mes sėdime klinikoje. Taip. Kaip vyko tas kelias? Kaip paskui, tarkime, nežinau, patalpų nuoma, tada turim daug visokių įrankių, štangos, staklės ir panašus dalykai. Taip. Turim, kaip ir paminėjai, 9 žmonės, kurie dirba šioje klinikoje. Kaip visas vyko techninėje pusėje? Tai tada mes realiai į galą mano tos pačios rezidentūros buvo, jai besibaiginėjant, sumašiau, kad aš, kaip čia, su jas pabaiga išeisiu iš visų gydymo įstaigų. Ir pabandysiu, nes tuo metu jau galą rezidentūros pradėjau treniruoti žmonės, kaip čia, for money, tai yra už pinigus, kaip čia, asmeninis treneris, pavadinkime taip. Tai buvo taip, pabandysiu vabank, turiu, tarkime, rezervą 3 mėnesių pinigų ir
pabandykime pasisukti ant šitos idėjos, nes, irgi tas buvo mintis, kad didžiąją laiko dalį aš skiriau tiesiog mokymuisi ir aš turėjau tą prabangą, kur aš sakydavau, kad man mokamas ne atlyginimas, o stipendija už žaidimus. Tai nebeturėjau to jau komforto rezidentūros, tai dabar reikėjo, biškiant savo šiknos pasidėti. Tai, bet to kontekste žinau, kad aš dar neturiu pakankamai praktikos pats mokyti visų tų judesių, kuriuos dabar, kaip ir mokau toliau. Tai tuo metu buvo, kad pradėjau tiesiog treniruoti salėje ir tam porą metų ir sakiau, man atrodo, kad aš metus ar pusantrų čia praleisiu mažiausiai ir iš to ištrauksiu, kiek galiu daugiausiai. Kitaip tariant, eisiu ir buvo, kad ėjau 7 ryto pradėti salėje dirbti kaip tas treneris ir ten baigiau kaip 9 ar 10 val. Vakarą ir taip tiesiog porą metų sukausi toje salėje. Tada šalia viso to dar, aišku, mokiausi masažo terapijos ir taip irgi gavas tas toks keista, kad vienom dienom pradėjau treniruoti salėje, kitom dienom buvau pasidaręs kabinetuką savo namie, tas vadinkime masažus tiesiog, irgi prasidėjo apsijungimas tų dviejų dalykų, kur vienoje vietoje tu mokai žmonės, kaip ir sakydavau, tiesiog teisingai įsitempti, kitoje vietoje tu mokai juos atplaiduoti arba atplaiduoji per prievartą. Ir tai per laiką tuomet irgi toks buvo apsijungimas, kad salėje atrodo atmušiau jau rankas kiek galėjau, nes ten būdavo, kad literaliai, prašaisi kuo daugiau praktikos ir savo kainą ten žemini iki 5 eurų už treniruotę, nes tau tiesiog žinai, kad reikia praktikos. Nors ir žinai, kad gali padėti ir gal tu esi daugiau vertas, bet čia buvo ne apie uždirbimą dabar. Aš vis dar žinau, kad aš turiu atmušinėti savo ranką. Nes vėl, tu amatininkas, kadangi esu amatininkas, tai amatininkas geras ir tik tada, kad daug pirties surenka. Tai kaip tas buvo pasakymas, kad turi 10 metų dirbti, kad galiausiai pataptų masteriu. Ir taip, aš 10 metų per daug dalykų darau skirtingų, kad 10 metų turėčiau kiekvienam. Tai įdėsiu po ne 8, o 16 valandų per dieną tada. Žodžiu, tai vienu metu tuomet tai treniravau, masažavau namie, tada realiai išsinomau atskirą patalpą, kur ten realiai tos dalykus apsijungiau, nes ten stalas vienoj pusėje stovi masažinis, kitoj pusėje rekas, man atrodo, šitas ir buvo pirmasis mano. Čia ir liko, tai pasitačiau tuos. Ir tada kažkaip istoriškai gavosi, kad vienas iš klientų kažkada man pasiūlė arba padavė programą, kuriam sudarė kažkoksai kineziterapeutas, treneris, nepatiksino tuo metu. Aš tą programą kažkaip prasižiūrėjau, nes vėlgi komunikuoju su klientais, ką jie daro, nes tu, čia, žinai, vėlgi, anamnezė renkame, tu su jais dirbi, masažuoji ir tuomet klausi, žinai, kas dar vyksta jų gyvenime, nes bandai susijęti dalykus. Jisai paduoda man tą programą, žiūri tą programą ir taip, nedurna jinai. Yra niuansų, kuriuo aš gal čia nenorėčiau, atsižvelgiant tai, kas yra, ką tas žmogus ant stalo man čia atnešė. Bet it's not stupid. Aš taip, davai tu man duok kontaktą to žmogus arba tegul su manim susisekė. Tai tas žmogus buvo Paulius, tai mano pirmas treneris ir pagrindinis. Tai jis atėjo, tuomet mes su juo pasikalbėjom, aš jiems dariau masažą ir po to porą kartų mes dar pietaudami. Jo, po porą savaičių dar pietaudami, aš taip, jau tuo metu sakau mintį, kad aš nebespėju pats sukti su to, kiek aš gaunu užklausų tam savo kabinetuke. Ir tai, kad vis tiek aš dirbu, ribotas valandas, nes jeigu pradedi 7 ryto, jau kažkur 3, 4 ar tenais gal net ir 6, jau biški rankos dreba arba balsas dreba, nes nebegali išdirbti tiek. Tai buvo, kad aš pradėjau ieškoti tiesiog savo pakaitinio arba išmokyti kažkokį trenerį treniravimos dalies, kuri yra labai praktiška. Apmokiau Paulių, pradėjom kartu dirbti tame kabinetuke. Ten prasisukam kažkur apie 1,5-2 metus ir tada jau, kaip sakant, jau buvom pasiekėm tą ribą, kur nebespėjom patys suktis anei kiek. Ir buvo vėl ta mintis išmesta, kur Pauliau, mes sėrėm viso geriam kavą tenais vakare. Jo, vakare, nes jam darbas prasidės, mes dirbam, atrodo, iki 1 valandos nakties, tai irgi yra darboholikas visiškas. Sėrėm vakare geriam kavą. Taip, Pauliau, žiūrėk, karantinas ką tik vyko ir mus gali į ką vėl uždaryti. Bet mes turime vieną galimybę nebeturėti šitos problemos. Mes galime atsidaryti gydymo įstaigą, nes aš galiu padaryti gydymo įstaigą, nes aš turiu licenciją, reiškia, aš galiu tiesiog reikia akreditacijos. Taip, lemba pabandom. Davai pabandom. Žodžiu, čia buvo ta mintis, kuri, žinai, idėja fix, tai realiai per ateinančius 6 mėnesius irgi, kaip aš sakau, sekėsi. Viena klientė, kuri atsirado ir patapo mūsų įstaigos finansinė buhalterė, atėjo jinai, aš pradėjau pasakoti savo šitas idėjas, jinai sako, tai aš galiu padėti su tą startuoti. Taip, jei, turim buhalterį. Tada atėjęs kiti klientai, kurie irgi klientas, kuris yra šitas statybų rangovas. Taip, ten, man atrodo, Miroslavai, ar gali padėti šitą dalykų? Jo, tu tik vietą susirask. Ok, vietą reikia surasti. Tada, žinai, ieškai skelbimuose vietos, tada, žinai, surandi šitą vietą, ateini, šitą salę, šitą patalpą buvo atskira, nes čia buvo apsauginio
patalpos ir buvo likusios patalpos, kurios buvo odontologinės, kurios buvo dar sujungtos su dar toliau esančiom patalpom. Tai žodžiu, ten ta siena susitarėm, radom patalpą, susitarėm, susiplanavom, ką reikia daryti, padarė visą maketą, žodžiu, įrengė kaip reikėjo. Išgriovė sienas ir visą kitą, ir tas toksai, kur prisimenu tom pirmom dienom, kur viskas tiesiog veži neši ir taip, oh my god, it's really happening, oh my god, it's really happening. Ir žinai, tipo, pats nesupranti, ant kiek tu įbridai ką tik į dalyką, nes irgi tas, kur žinai, sumerkė viską, ką tu tik tais turi, nes, iki tol, ir žinai, ta mintis, tas procesas ir tas metodas, jisai veikia vis didesniam tam lūpė, kur mes kalbėjomės dar prieš tave, prieš pradedant filmuoti. Tai yra tai, kad tai veikia, kol aš bandžiau daryti tik tai segmentiškai tik treniravimą, tai veikia kažkuri dalis, kuri buvo masažavimo, veikia, kai aš galėjau išmokyti kitą trenerį, dabar galime dirbti dar daugiau. Toj patalpoj, kur buvom, pradirbom 1,5 ar 2 metus, irgi viskas veikia ir sukasi ir jau nebespėjom su tiek, kiek užklausų. Ir buvo visą laiką ta galimybė, kad tai veikia, kad ir kiek aš tai skeilinu, nors ir čia skeilinimo nėra daug, tik žinai, iš vieno žmogus 2 patapo. Arba tiesiog gal skirtingus įrankius sujungiau į vieną vietą. Ir buvo taip paeis ir didesnius, kaip čia, in a bigger scale. Tiesiog man reikia labai sudėlioti, kas po ko vyksta. Čia turbūt yra, žinai, tas toks vystymus elementas, kad yra ne ką tu turi daryti, o kada turi daryti. Nes žinai, kad, gerai, susirasiu patalpą, bet ją reikia įrengti. Reikės tam, tada tokių žmonių. Bet kai įrengsiu, reikia tada visos įrangos. Man reikia kažkur kažkas, kas bus superkama. Gerai, jeigu aš pirksiu, reiškia, man reikės kažkiek finansavimo arba kažkiek finansų turėti. Kiek man reikia finansų turėti. Ir, žinai, vienas po kito sekantis klausimai, kuriuos, literaliai, žinai, prieš pradėdamas daryti viską išsirašai į eilutę ir žiūri, žinai, kuriam stepe aš ko dar nežinau ir ko dar gali reikėti. Žinai, pradėjau skaičiuoti visokias ateities perspektyvinės buhalterijas ir taip, gerai, dirbant dviese, neištempsime net mokėti pilnai nuomos, mums reikės kito dar žmogaus. Gerai, prieš dar pradedant, žinai, sudarinėti, suraskime dar vieną žmogų, kuris galės irgi pradėti mokytis to treniruoti. Ir tu realiai tokį, žinai, susidari iš pradžių loose planą, kad, žinai, persikelsim, bus įstaiga, reikia žmonių. Ir taip, gerai, persikelsim, ko reikia persikėlimui. Gerai, bus įstaiga, ko reikia įstaigai. Gerai, reikia žmonių, kur ieško žmonių. Ir visą planą, žinai, visą laiką dėliojasi. Tai toliau darbo, jeigu iš esmės mes pradėjom čia praeitais metais, čia prieš savaitę, gimtadienis buvo mūsų nuo įsisteigimo, tai pradėjus dirbti, kaip čia dabar, kita trenerė mano antra pusė patapo, kuri irgi yra jogos instruktorė pagal savo originalų treniravimą, pavadinkime taip, bet ir pati jinai savo laisvų laiku, iš esmės treniruodavo, pati sportuodavo jogos sportą, tai irgi labai tokia sukombinuota sritis yra, kur vienoje srityje jinai mokosi palaiduoti ir išsitempti, kitoje vietoje jinai moko kaip įsitempti vėlgi, o ne išsitempti. Tai va, tai po to atsirado kita trenerė, kuri maniškė klientė buvo, po to atsirado dar viena trenerė, kuri pasirodo yra medicina, kaip čia pasirodo. Tuo metu, kai jinai aplikavo, aš net nežinojau, kad jinai yra ne trenerė, nes licenciją trenerio turi, bet po to supratom, kad jinai yra, pati pasakė, kad yra medicinos genetikė, kuri dar vakar pasakė man, kad įstojo doktorantūrą. Tai čia žinai, kad įstaigai vis dėlto bus bent vienas daktaras. Tai žodžiu, ir ta įstaiga tokia, žinai, vienas prie kito dalykai pradėjo patys klijuotis, nes srautas pro įstaigą paslaugų sektoriuje yra pastovus, žmonės eina ir tu pastoviai, žinai, jeigu tu turi kažkokį tokį abstraktų planą, sakau abstraktų, tikslų planą, ko tu nori įnamojo metu, arba ko tu trūksta, arba kas tave riboja. Čia turbūt tas aspektas, kurį aš dažnai labai naudoju, tai yra, kas yra tave ribojantis faktorius. Kai aš žinau tiksliai, kas mane įnamojo metu riboja, tada pantipai labai pastabus šitam faktoriui. Žinai. Man dabar reikia administratoriaus. Žinai, administratorius. Ir žinai, kad tu tą mintį vis laikas sukdamas, tu pradedi girdėti ir matyti, kur yra administratoriai, kur jie neršia ir ką jie valgo. Ir tada tu surandi administratorių labai nesunkiai. Tada, šitas išspręsta. Kas mane dabar riboja? Ir vėl, žinai, tą patį suki. Tai niekada aš neturiu tam tikros iliuzijos arba kaip tai atrodys dar po, 5-10 metų. Aš, žinai, gal turiu loose planą, kad būsim didesni. Kokie didesni, arba kaip didesni, arba kiek turėsim personalą. No idea. Bet aš žinau, kad aš laiką, iki kažkurio skeilo tikrai veiks tas principas, kad aš augu per ten, kur riboja. Dabar man riboja, kad trūksta dar vieno trenerio. Vienas pradės, bet žinoma, kad to reikės dar vieno. Ir dar vieną pradėsiu ieškoti. Ir vėl, žinai, treneris, kol išspręsime šitą ir next one, kokia sekanti problema. Ir kai ruošiausi, skaičiau interviu, kad tavo ir buvo tokia citata, kad mūsų kaip ir tokia filosofija augam per ten, kur... Kas mus riboja. Kas mus riboja. Pavyzdžiui, jeigu jūs anksčiau ribojo, tarkime, patalpos, nes jos irgi keitėsi. Taip. Dabar jau mes čia esam tokiuose, ganėtinai erdviuose patalpose, kur yra ir keli kabinetai, kur yra va čia salė. Taip. Tai
tas buvo ribojantis veiksnys, buvo kažkada žmonės per tai augo. Tai labai įdomi tokia filosofija ir kai mes dar prieš jungiant kameras irgi labai įdomiai kalbėjome apie tai, kad labai svarbu, kas padėjo iš tikrųjų, tai atrasti kažkokį tokį mažesnį produktą, procesą, kuris veikia ir galiausiai augintis, nes tarkime, kad įkurti sunkumų kliniką prireikė, kaip pavadinkime, 5-7 metų, kur tarsi ta mintis buvo, bet gal buvo galima anksčiau pradėti, nes tarsi norėjau iš karto nuo tokio kažkokio didelio dalyko startuoti. Bet tas ėjimas palengva, surandant tą modelį, kuris veikia ir jį po truputį didinant ir kaip paminėjai, kad tada, kai fokusuojasi, atsiranda ir kažkur pamatai iššūkį ir tada ieškai sprendimo, tai turbūt ir buvo toks vienas iš veiksnių, kuris leido, iš tikrųjų jau tokią sėkmingą projektą, verslą kurti. Čia, žinai, yra, man eigoje netgi viena klientė, aš irgi šitą istoriją biškai pasakau, arba tokiam nuotrupom, nes irgi klausė, kaip čia vis laiką juokės, kad žiūrė, sunkumų klinika, žinai, ateinu sunkumų ieškoti, nesunkumų ieškau, taip sako visą. Kažkaip pasakau ir tavo atminti, jinai labai užkabino maniškai apie tai, kad augam per ten, kur spaudžia. Jinai ten atsitavo, man atrodo, Kiecero ar kažkokia, tenais yra žodžiu tokia, kaip judesio knyga, bet judesio knyga tenais yra tos iš, man atrodo, šintoizmo, kažkurios tos žodžių tenais, ar japonų filosofijos, ar kas. Esmė, kad čia yra tam tikra filosofinė knyga ir čia yra tam tikra idėjinė filosofija kylanti iš šintoizmo berods, kad yra, čia yra, ir ta visa knyga, kiek pasakoja, yra apie upės tėkmę ir kad upė plečiasi tik tais, arba pradeda skeveldrotis tik tais tose vietose, kurio galimybė prasiskelti. Kitaip tariant, tai yra natūralus augimo procesas. Čia panašiai kaip, žinai, jeigu tau spaudžia dabar kelnes, tai tu atsilaisvinsis diržo nemaikai didesnį užsidėsi. Nes tu laisvini per tą vietą, kur spaudžia. Ir žinai, tas ir yra augimas, kad jeigu tavo vaikui, nežinau, pradeda batai spausti, didesnius batus nupirka, ne kelnes. Tai, o jeigu aš nupirksiu didesnės kelnes, aš nežinau, ar jo dar kojos paaugs. Tai žinai, aš nežinau, kas bus. Tai aš realiai net nenoriu, aš net neplanuoju, net kaip čia, aš nebandau per daug planuoti. Šiandienas planas yra toksai, tu loosely žinai, ko tu nori, bet tu didžiąją dalimi reaguoji į tai, kur spaudžia. Bet jeigu nespaudžia, tu turi vis laiką tokie einamoji metu, kad ir sakau dabar, kai pasiekim tą etapą, kad pati įstaiga gali pati kvėpuoti, bent jau nereikia man tiesiogiai sėdėti. Tai dabar aš galiu papildomai kurti, žinai, kaip čia, planuoti, ko aš dar noriu, bet aš didžiąją dalimi neskubėsiu to implementuoti, nes aš aktyviai vis laiką ieškosiu, kas mane labiau riboja, o ne ko aš noriu padaryti su tuo. Tai, žinai, gal ir norėčiau dabar nusipirkti geresnius rekus, bet aš žinau, kad mane daugiau riboja faktorius, kad yra daugiau užklausų žmonių, negu mes turime trenerių, taigi man reikia trenerio, negu man reikia rekų. Tai ką man pirkti rekus, jeigu aš dar to neišsprendęs? Čia vėlgi, žinai, žiūri, kas labiau tave riboja, ne ko tu pats nori. Nes tu negali planuoti, kaip tu augsi. Arba gali planuoti, kaip tu augsi, tačiau čia toks irgi, žinai, šokis laike. Bet jeigu grįžtant prie tos analogijos su kelnėm, tai jeigu tau veržia kelnės, tai gal geriau nepirkti naujų kelnių, o, pavyzdžiui, pradėti sportuoti, kad tos esamos kelnės tiktų. Irgi variantas. Tai tada irgi gali kiekvieną problemą spręsti trumpalaikiam ir ilgalaikėje plotmėje. Tai yra, irgi čia dažnai planuoji dalykus, tai yra, žinai, ateina žmogus, kad ir su tam pačiam, man spaudžia kelnes, nori mesti svorį. Ok, nori mesti svorį. Trumpalaikiam periode mes galime padaryti tokį dalyką, kad, žinai, nusiimk anglis, nusiimk ten greituosius angliavandenius, neteksi biškit vandens masės, mažiau spaus. Bet čia yra savaitės planas. Bet jeigu norime mėnesio plano, kas užtikrintų šiaip svorio kritimą, tuomet mums reikia dabar pasvarstyti, ar tu nori padidinti savo metabolinį greitį, kad šis mes reikėtų daugiau jėgos treniruočių, ar tu nori skirti daug laiko fizinio, darant visokius aerobinius pratimus, kitaip tariant kardio, kad tau palaipsniui jisai kristų visą laiką, kai tu juos darai, bet jis nekris tada, kai nedarai. Tai dabar, kurį path mes pasirinksime? In the long term, tuomet mes planuojame, ar mes norime tavo maistą keisti ir ar mes galime keisti maistą. Tai dabar tu planuoji irgi dalykus savaitėmis, mėnesiais ir metais visą laiką. Tai, ja. Bet pavyzdžiui, mes dabar taip kalbam, tokia graži istorija, atrodytų viskas taip palengva, bet užtikrintai augo. Bet buvo tokių laikotarpių, kada,
pats džiaugiaisi, kad šį mėnesį tik tai minus 2000. Ir jau buvo super, toks jau didelis džiaugsmas, kai šį mėnesį jau tik tai nesiekia minus 1000. Tai yra kalbama apie tai, kad ilgą laiką ir pati klinika buvo nuostolinga, reikėjo kažkokio tikėjimo, reikėjo pastovaus investavimo, ėjimo tuo, kad ir kryptingų kelių, bet pastoviai ėjimo. Taip. Kai va tuo metu buvo, nežinau, tos pačios mintys, ar čia, nežinau, viską mesti ir gal eiti, būti ten, tarkime, treneriu kažkur, nes užklausų pats gaudavai labai daug, o čia yra verslo kūrimas. Ir va kaip tas tikėjimas, kad, kažkada visgi paeis. Mes kaip tik šią savaitę tai su draugė šnekėjomės, kad jinai pati, čia gal labiau jos buvo pastebėjimas teisingas, kad viso eigoje buvo labai daug sunkumų, tiesioginį ir netiesioginį, tai žinai, tiek ir psichologinis spaudimas, kad žinai, o jeigu ne, nes visą laiką, jeigu yra blogai, tai visą laiką būna, o jeigu bus dar blogiau. Čia kur mintys viena kitą veja dažniausiai. Tai jos buvo ta refleksija ir pastebėjimas, sako, kad per tuos paskutinius metus, sako, nors ir buvo daug labai, situacijų, kur ten, žinai, kur jau pasiekė tą tašką, kur esi tiek, paninkime, be suimo dirbantis. Ir čia tas aspektas, kur gal introspekcijos, o introvertizmo. Tai yra, kur jau tiek daug komunikuoju su visais žmonėm, kur pasiekė tašką, kur aš einu į darbą ir aš jaučiu, kaip mane pykina, bet pykina vien dėl to, kad aš žinau, kad aš turėsiu vėl visą dieną šnekėti, bet tu neturi pasirinkimo to nedaryti. Tai ateini į darbą, išsivemi ir tada toliau dirbi. Buvo tų etapų, bet koks yra pagrindinis kertinis kriterijus, ko nebebuvo per visus metus. Tai yra prieš man pradedant čia steigtis arba, tarkim, pasiimant tas patalpas ir dylinant su kasdieniais iššūkiais, aš turėjau labai tokios egzistencinės frustracijos. Tai yra, kad aš žinau, kad aš galiu padaryti kažką daugiau ir aš to nedarau. Ir toksai, žinai, kur būdavo tokie labai emotional swingai, kur kaip ir jeigu gera diena yra gerai, bet on a bad day, ką aš čia darau? Toks beveik depresyvumas, žinai, užeina, blemba, aš treniruoju, masažuoju, bet aš galiu dar daugiau padaryti. I can do more. Ir tai, žinai, nebeliko per visus metus, nors ir buvo visų sunkumų, kurie yra daugiausiai fiziniai, ir aišku, psichologiniai, visokie ir emociniai, bet jie nebuvo tokie blogi kaip tas emocinis ir egzistencinis, egzistencinė galvoninkime krizė, kuri buvo, aš nenaudoju savęs pilnai. Žinai, kaip neišnaudoti įrankę pilnai, čia kaip turėti, nuliovo kokią nors ten mersą ir niekada nepaspausti, pedalą iki galo. Toksai, tai kam tu jį apskaitai turi? Ir kai tu žinai, kad, irgi čia kur duos savęs biški gal pervertinimas, arba gal net ir įvertinimas iš kažkurios pusės, pagal tai, kiek aš darau ir kiek aš, sėdžiu ir skaitau, buvo toksai, tai jeigu tu manai, kad toks esi protingas, tai panaudok tai. Tai ir buvo, tai daryk tai. Pradėjau daryti ir tuomet išnyko bent jau šitas, kad tuomet dabar aš jaučiuosi savai prasminės. Visą tai yra labai prasminga, ką aš darau. Man yra sunku, bet tas prasmingumo elementas manęs neberiboja fiziškai. Tiksliau, vien dėl to, kad tai yra prasminga, man nebėra sunku fiziškai. Aš galiu čia, kaip ir tu žinoma, tada važiuoju šiandieną, koks skirtumas, kad sekmadienis, koks skirtumas, kad nedarbo diena, you enjoy this, tau patinka, nes darai kažką prasmingo, kas tau artima. Tai tas pats ir man buvo. Tai buvo prasminga, dėl to buvo pateisinama. O pavyzdžiui, užsiminė apie tuos skaičiavimus, kad reikia kito trenerio, kad vien jau nuomą atidirbti. Kiek iš tikrųjų ir buvo tų skaičiavimų, kad dabar mums reikėtų gal plėstis į kitas patalpas, dabar ten dar kažkokie, kiek tokių buvo paskaičiavimų prieš priimant sprendimus užsimti iš to verslo? Nedaug. Labai per mažai, žinai. Didžia dalimi, čia žinai, kur aš sakau, tas diletantas verslininkas pasireiškia, kad žinojom, kiek žinojau, kiek mano treneris tuo metu pagrindinis Paulius uždirba, arba kiek pas yra srauto, žinau, kiek aš turiu srauto. Ir tada, žinai, susirandi patalpas ir tada primeti, ten neskaičiuoji tų einamųjų kaštų, arba tų metinių kaštų, kurie gali būti inventorių supirkimai, nes, tai tiesiog dalykai supirks ir nereikės nieko daugiau. Bet, žinai, tai primeti, kad gerai, tai nuoma čia rašo, bus 1100, tai komunalai bus ten kokie 300-400, mūsų čia nėra daug. Kaip ir viskas. Tai, žinai, taip ant popieriaus, kur aš sakau, viską išsirašai, išsiskečini, bet aš labai prastas finansininkas. Tai buvo toksai, aš net nežinau, net nepagalvoju, kad, žinai,
užsienio registracijų sistema, kuri irgi kainuos nuo kiekvieno žmogus po ten 10 ar 20 eurų. Gerai, po to tenai bus tipo šildymo sezonas, taigi šildymas, jeigu prieš tai mes turėjom tenais dujas, čia reiškia va šitie šildomieji dalykai pakabinti, tai jie yra elektra varomi, dabar elektra yra brangi. Good. Kontekste to, kad bus elektros kainos, nes irgi nežinai. Tai, kad tenais bus kaina tavo buhalterinių paslaugų irgi auks, priklausomai nuo to, kad tu turi vis daugiau srautų ir daugiau darbuotojų. Ir tie kaštai, kurių aš net nežinojau. Tai žinai, kad ir kiek aš apie tai, sakykime, ten kažkiek domėdavausi savo visom tom medicinos vadybom ir administracijom, į skaičius aš niekad per daug nelyzdavau. Tai ir čia buvo turbūt didžiausia ta spraga, kur I just did not do my homework. Tai tada, kur buvo pirminis paskaičiavimas, kad mes dirbsime ten aš ir vienas, ir reikėtų gal dar 2 trenerių ir turėtume jau visai ant nulio būti. Ir taip, iš tiesų reikia mažiausiai dar 5 trenerių, kad būtume ant nulio. Ir žinai, tas toksai, kur su tuo kontekstu, kad vis dar administracinį darbą didžiąją dalimi darau aš pats. Kitaip tariant, tu esi didžiąją dalimi neapmokestinimas už šitos dalykus. Tai vėlgi, tai pateisina, nes tau patinka, ką darai, bet čia buvo per mažai pasirinkimo, pasakykime paprastai. O pavyzdžiui, mes labai mažai apie sportą kalbėjom, labiau apie būtent tą kaip klinikos gimimą, apie tavo istoriją, bet kalbant apie pačius ir kriterijus, kur tu paminėjai, kad ten, tarkime, yra svarbu į tam tikrus dėmesius atkreipti, svarbu į tam tikrus kriterijus atkreipti dėmesį ir vienas dalykas yra fizinė jėga. Taip. Ir tai yra kaip ir sunkumų klinikos, kaip ir ta tokia filosofinė netgi dalykas, tai būtent fizinė jėga ir kaip tu paminėjai, kad kartais net... Filosofinis dalykas yra sunkumai, o ne jėga. Bet turiu minį, kad ne tai, kad... Jėga yra ta manifestacija, tai yra fizinė ta forma. Jo. Ir būtent, kaip ir pas paminėjai, kad netgi reabilitacija kartais eina į antrą vietą, pirmą pastatai bazę. Kodėl tas fizinės, kaip vadinti... Kodėl jėga? Kodėl tai svarbus matas? Kodėl fizinė jėga yra svarbus matas? Gražus pasakymas, kurį irgi dažnai naudoju, tai yra, kad stalo ir kėdės atradimas nepaneigia 1000 metų evoliucijos, kad turime mėtyti akmenis ir laipyti medžiais. Nes galėtumas vis tiek mes, kad ir kiek mąslės ir protingos būtybės esame, vis tiek esame bežionės, o bežionės turi būti fiziškai aktyvios, kad būtų pajėgios būti, ar gyventi, gal net pavadinkime. Ir čia, žinai, eina daugiau ne per tokią, žinai, fraziologizmus arba humoreskos, arba pokštus, tai daugiau, kad, mūsų fizinis kūnas yra kaulai, raiščiai, raumenys, kraujagyslės ir visos kitos struktūros. Tai dabar, kai kalbė apie, kaip čia, žmogaus kūno gijimą arba jo gydymą, tai didžiąją dalimi tu gali žiūrėti labai, kaip čia dabar, segmentiškai, tai yra, kad yra kelias su savo raiščiais, yra čiurna su savo tenais raumenimis fascijomis, yra tenais galva su savo visokiais irgi niuansais. Bet gale dienos, visi tie audiniai, tai vėlgi, ant tas freimas arba tas skeletas arba kėbulas kaip mašinos kokios, ant jo yra viskas pakabinta. Tai yra, ant jo yra kabinami visi organai, pro visokius tarpelius praeidinėja visokie nervai, visokios kraujagyslės. Tas pats netgi kraujotakos elementas, kad kraujagyslės, kurias mes realiai matome tenais ale savo ant rankų, ten visokios įsišokusios, neišsišokusios, tai mes matome venas, bet kraujagyslės tos, kurios neša kraują į audinius visus, jos eina per raumeninį audinį. Kuo raumeninis audinys yra retesnis, tuo kraujotaka yra prastesnė į periferiją. Tai kaip tariant, tu negali eliminuoti fizinės dalies, kaip čia dabar, tu negali žiūrėti labai mikroskopiškai į sveikatą, nežiūrėdamas ją makroskopiškai, nežiūrėdamas plačiai. Tai neskaitant to, kad, čia žinai, kur aš neneigiu medicinos ir medicina yra labai svarbi to dalis, bet aš žiūriu į medicinos įrankius, kas yra visokiausi kraujo rodikliai, echoskopijos, MRT tyrimai, aš žiūriu tai kaip į high resolution picture, tai yra labai aukštos rezoliucijos tyrimai arba diagnostikos. Bendras fizinis rengimas iš esmės yra tas žemos rezoliucijos medicina arba žemos bendras sveikatimas, taip pavadinkime. Kad ir tu negali prieš pastatyti tos karietos prieš arklį, kad tu turi pirmiausia būti bendrai sveikas ir jeigu tu esi bendrai sveikas, tu gali turėti problemų, kurį reikės labai tiksliai žiūrėti, kur jinai yra ir kaip jinai kylanti. Bet jeigu tu bendrai nesi sveikas arba bendrai esi silpnas, tai tuomet, jeigu mašinos kėbulas yra rūdyjantis, tai nieko keisto, kad tavo ratas ten kažkaip dunksi keistai. Tu turi tą fundamentą padėti. Ir kaip ir sakiau, to fundamento dažnai tiesiog nerasdavau niekur. Tai yra, o tai, jeigu netgi mes sakome, kad yra įvairiausi medicininiai tyrimai, kad
jeigu žmogus tenais geba ten balansuoti ant vienos kojos, arba ten sugeba, nežinau, ten su dinamometru suspausti kumščius ir ten parodo ten kažkiek kilogramų, kiek jis turi, kiek ten jisai suspaudžia, o tai koks tada yra matas, su kuriuo mes lyginame? Nes kažkas tada, jeigu mes vėlgi iškeliame kriterijų, kad čia yra sveiko, čia ne, o tai kas yra sveika fizinė prasme tada? Kiek reikia būti stipriam, kiek reikia būti lankščiam? To aš nerasdavau vėlgi. Ir tada toks, vienas dalykas, tu nerandi ir to net neklausi dažniausiai, bet kada pradedi žmonėms pasakoti, tu turi būti bent, jeigu, tarkime, tenai tu skundėsi kokį nors ten nugaros skausmu. Tada taip, okei, o tu gali bent jau paliesti savo kelius į priekį lenkdamas. Čia nėra daug, kaip pasakai, ir taip, ne. Tai tau nenugaras silpna. Tu šiaip net nejudrus esi, tai nejudrus dalykai yra sustingę dalykai dažniausiai yra skausmingi dalykai. Kaip mešlungis, kai sutraukia, taip sutraukia, kad net skauda. Tai tavo nugara yra tiek sutraukta arba tiek ten, nežinau, sutrumpėja viskas, kad tau net skauda iš nejudrumo. Nes vėlgi, judesys gydo, o nejudesys negydo, arba kaip tik skatina ligos atsiradimą. Tai čia yra tas aspektas turbūt. Kalbant, kadangi daug pereina ir per tokius, kaip pavadinti, atsikalbinėjimus, matai, kodėl žmonės pasirenka, kodėl paskui, pavyzdžiui, atkrinta sportuojant, kad nebekiltų tų klausimų, ar verta sportuoti, ar neverta sportuoti, o tiesiog kada sportuoti, tiesiog savo dienotvarkėje, kada turiu atsidėti, kad va čia yra sportas. Kuo sportas yra iš tikrųjų naudingas žmogui? Žinau, tai labai fundamentalus, labai abstraktus klausimas, bet iš tavo pusės. Taip. Kodėl reikia sportuoti? Fundamentaliai šitas kūnas yra sukurtas judėti. Čia, žinai, irgi tokia, pavadinkime, medicinos beveik, arba fizinės medicinos šaknis, kad yra sąnariais laikomi, ten yra vienašiai, dviašiai, daugiašiai ir panašiai. Taip tariant, kai tu jau analizuoji patį kūną, jis yra sukurtas judėjimui. Jame sąnariai turi judėti, kraujotaka turi cirkuliuoti, širdis turi plakti, nes jeigu širdis neplaks, you're dead. Tai to kontekste, tu iš esmės judėjimas yra integralu arba tu negali atsisakyti jo. Tu privalai judėti. Šitas kūnas sukurtas tam. Jeigu tu nejudi, tu miršti iš esmės. Čia kaip mano mėgstamas pasakymas yra, kaip ten riedantis akmuo nedulėja arba riedantis akmuo nesamanoja. Tai kitaip ten, kol tu judi, tu išlieki jaunas ir tu išlieki sveikas. Tai čia tas aspektas, kad senėjimas iš esmės irgi yra liga, kuri yra paskatinama didžiąja dalimi nejudrumo, bet nejudrumo plačiaja turbūt prasme, ne vien tik tais fizinė, bet ir psichologinė ir viso kito, nes ko tu nenaudoji, tas nyksta ir dulėja. Tas turbūt mano mėgstamas irgi žodis yra entropijos efektas, kad visata po truputį yra ir nyksta, tai yra, kad energija išeina tiesiog. Tai jeigu tu nieko nedarai, tu iš esmės judi atgal, nes tavo kūnas jisai yra po truputį. Jeigu tu nesukeli jam streso adaptuotis, tai yra, kad jisai stiprėtų, tankėtų, ilgėtų, tai tuomet jisai tiesiog grįžta atgal. Tai fundamentaliai, jeigu nenori suirti, judėk, turbūt atsakymas yra. Bet Niutono dėsniai to prieštarautų, nes energija iš niekur neatsiranda ir niekur nedingsta. Energija? Kaip tai prisimenu, nes jis kalba apie energijos transmisiją. Kitaip tariant, ne apie fizinio kūną, o apie energijos perdavimą iš vieno į kitą. Čia turbūt, tai turbūt reikėtų insertuoti šitą mintį į, jeigu jau naudoju šitą analogiją, jeigu tu neturi jokio rezistanso, kitaip tariant, jeigu tu esi vakuume, tu net negali generuoti energijos. Kitaip tariant, tokį komplikuotą, manau, tai pokštą. Ką tu turėjai omeny? Apie tą pasakymą, kad visata yra. Taip. Kad ta prasme, kad jeigu mes ten dulėjame ir taip toliau. Tai žodis yra irimas, yra entropija. Entropija tai yra irimas, energija kaip difuzija, ar difuzija gal irgi per komplikuotai. Jeigu įmesi cukraus kubelį į vandenį, tai cukraus kubelis jis dispersina, tai jisai išsiskirsto tolygiai. Tai tas pats yra su žmogaus kūnu. Jisai, kai aš sakau yra, jisai dispersinas į aplinką. Tavo odos lopinėliai ir tipo visokias krenta ant žemės, plaukai po truputį krenta ant žemės, viskas byra nuo mūsų. Tam, kad prilaikytum ir čia organizmų ypatumų yra, kai tu kažką bandai prispausti prie žemės, dalykas bando priešintis. Kiek iš tikrųjų, kiek yra užtektinai judėjimo, nes yra ten patys PSO reikalavimai, tu irgi viename iš interviu esi minėjęs, pavyzdžiui, apie tą vandens gėrimą, kad yra rekomenduojama ten, pavyzdžiui, 2 litrai ne per dieną, vien tam, kad, šiek tiek gal daugiau rekomenduojama, vien tam, kad būtų bent jau minimumas pasiektas. Kaip su sportu, pavyzdžiui, ką reikėtų matuoti, kiek yra pakankamai, tie patys, nežinau, 10 000 žingsnių, tai jau galėtum sakyti, kad esu pakankamai aktyvus, ar tu, pavyzdžiui, kaip tu matuotum?
Aš didžiąją dalimi, PSO rekomendacija apie 10 000 žingsnių yra tokia kaip saving grace, čia yra tas minimumas, kiek rekomenduojamas, kuris užtikrina tiesiog judėjimą ir nespecifiškai, netgi ne jokį fizinį charakteristiką. Nes vėl, iš charakteristikų, iš fizinių arba bazinių išskiriamos yra 3, tai yra kiek tu esi stiprus, kiek tu esi lankstus ir kiek esi ištvermingas, nes didžiąją dalimi iš šitų 3 tuomet visos kitos ateina, nes ten iš jėgos variacija yra sprogstamoji jėga, tai yra ne kiek tu stiprus, o kiek tu gali greitai patapti stiprus. Tai sprogimas yra jau variacija jėgos. Kokia nors koordinacija yra kalibruota tarp tavo jėgos ir tavo lankstumo, nes tu žinai, ten kokia uola lipi, bet tu turi atsistumti ten kojomis, bet tu turi dar išsilenkti, taigi lankstumo reikia, bet nori greitai pastraukti. Ten visa kita yra tik tai variacijos to. Tai 3 fundamentai yra vėlgi jėga, ištvermė ir lankstumas. O dabar, kai kalbame apie galima atbulinę tvarką tada žiūrėti, kad ištvermės iš esmės kriterijus yra supaprastinus, aš turbūt sakau, kad jeigu tu užlipi į 3 aukštą neuždūsdamas vuolia, tu esi pakankamai ištvermingas, turbūt jau jeigu taikyti tokią mokslinę tam terminologiją yra tai, kad tu, jeigu tenais tavo pulsas nepakyla daugiau negu 120, tenais per nueinant kokius 3 km, vidutiniškai per 20 minučių. Tai yra tie kriterijai, bet kitaip tariant, jeigu tu neuždūsti lipdamas į kalną, vuolia, you're good. Su lankstumu iš esmės irgi tai yra kriterijai, tu turi gebėti sunerti už nugaros tenais rankas, kai tu bandai siekti savo pirštais, ar tenais tu turi pasilenkti, ten pasiekti savo kojų pirštus žemę. Irgi toks minimalus kriterijus, kas užtikrina, kad ten išsitempia yra galinės šlaunies raumenys, atsipalaidavus nugarą. Su jėga yra biški lengviau, aš netgi sakyčiau, nes vėlgi jėga yra matuojama per bazinius judesius, tai yra per universalius judesius, kurie visi mes darome. Tai yra pritupimas, kelimas nuo žemės, kelimas virš galvos, nes tai vėl universalus judesys arba universalus judesiai. Tai čia turbūt yra ta specifika, kurią didžiąją dalimi jau, vadinkime, per praktiką mūsų pačių mes išsikristalizavome, kur, sakykime taip, kad vyrams tai yra kriterijai, kad, pavyzdžiui, kelimui nuo žemės, kad sveiko amžiaus vyras, kitaip tariant, vyras iki 55, man atrodo, tiesiog ar iki 60, turi visą laiką gebėti pakelti nuo žemės savo kūno svorį, kas yra minimumas. Ten moterims berods yra 0,75 ar 0,8 svorio. Tai mes tos kriterijus kiekvienam tam judesiu iš esmės esame iškėlę ir iškėlę iš tokio irgi, vadinkime, iš labiau savo asmeninės statistikos, kad pagal tai, kiek mes turime klientūros ir kiek dažniausiai jie ateina dažniausiai su kažkokiu skundu, kartais ateina, gal dažniau ateina 8% su skundu, 20% ateina norim profilaktiškai tiesiog pasistiprinti. Arba pažiūrėti, ar nėra problemų toje sistemoje. Ir kad kai mes pasiekėm tos minimalius kriterijus, kurios dažniausiai užtrunka pasiekti mėnesį, pusantro, 2 geriausių atvejų. Čia vėlgi minimalus yra dėl to, kad tai labai greit pasiekima. Apie 80% atvejų, kurie yra probleminiai, kitaip tariant, 80%, jeigu ateina žmogus su nugaros skausmu, 8 iš 10 yra, kad kai jisai pasieks minimalius jėgos kriterijus, jiems problema išnyks. Tai tie tokie minimalus yra iš dalies susijęs tuo, kad pasiekus jos problemos dažniausiai išnyksta, arba jie yra pasiekimi taip greitai ir lengvai, kad klausimas, kodėl tu vis dar jų neturi. Tai yra, žinai, tokia praleista spraga tiesiog yra. Tai iš esmės tokie yra tie 3 kriterijai sveikatos, kuriuos mes bent jau matome. O pavyzdžiui, kodėl tavo manymu yra daug, nežinau, pavyzdžiui, salėje galbūt esi pastebėjęs, kad labai žmonės tengiasi kuo įdomesnį pratimą sugalvoti, ar tai yra labiau toksai savęs, kaip pasakyti, paskatinimas, kad tu sportuotum, kad būtų nenuobodu, nes realiai, tarkime, sunkumų klinika ir yra, jūs realiai mokot bazę. Tai va, kaip ir paminėjai, kad darant bazinius dalykus, daug dalykų tiesiog įsisprendžia, o jeigu neįsisprendžia, pradeda skaudėti, tu matai, kurioje vietoje bent jau gali ieškoti tos problemos priežasčių. Taip. Kodėl visgi toksai bandymas visą laiką ieškoti kažkokių įdomesnių, sudėtingesnių pratimų ir ar tai va iš tos fiziologinės pusės yra, kaip pasakyti, iš viso prasminga, ar geriau tinkamai atlikti bazę, kuri yra fundamentas visko? Jo, mes dažniau, aš iš to juokiuosi visą laiką su kolegomis, kad mes esame savo, tokia vadinkime, sporto fiziologija, filosofija labai nuobodus, nes mes būtent darome vos kelius judesius ir jį tiek te mokome. Bet aš tada visą laiką atskiriu, kas yra bazinis rengimas ir kas yra specializuotas rengimas. Nes vėlgi, baziniai dalykai yra kaip vėlgi toksai
kiek tavo kraujyje turi būti cukraus, kiek tavo turi būti hemoglobinas, kad jis nesvaigtų galva, kai tu išlipi iš lovos. Tai panašiai ir su šitais kriterijais, kad jie yra, tu turi tam tikrus juos užtikrinti, jeigu juos užtikrinęs, ant viršaus gali dėti bet ką, ką tu nori. Problema turbūt yra, kad žmonėms, tam, kad tu judėtum, tu turi pasistengti, arba tu turi turėti kažkokią motivaciją judėti. Hence, tu tada nori insertuoti, čia kaip tu privalai mokėti, kad dirbtum kokią nors paslaugų sektoriuje Ispanijoje, bent jau B1 lygių ispanų kalbą. Ir taip, reikia mokyti ispanų kalbą, bet aš nenoriu mokyti ispanų kalbos. Manau, kad galėčiau praslysti ir su A2 ir tada, daugiau naudoti visokių frazių, kurios yra, trumpos ir, padės man vis tiek, kaip čia, funkciją atliksiu ir su mažesne kalba, bet galėdamas tu pilnai neišnaudosi savo tada darbo pozicijos. Tai panašiai ir čia yra, kad yra nenorima arba sunku yra išlaikyti motivaciją, tai dėl to yra žaidžiama dažniausiai su visokiais nestabilom platformom, dabar kelsime su viena ranka stovėdami ant kojos vienos, bet dabar mes irkluosime ore ir tada pašoksime. Tie žaidimai yra sukūrimi tam, kad mes atrastume motivaciją visame tame didesnė. Yet, aš nežiūriu juos per daug netgi neigiamai, nes tie, vadinkime, motyvaciniai žaidimai yra reikalingi vien dėl to, kad būtent, mūsų populiacija nėra homogeniška, nėra visi tokie, vadinkime, pseudo Aspergerio turintis asmenys kaip aš, kur tiesiog, reikia, tai padarysiu. Aš neklausiu, noriu ar nenoriu, reikia. Čia kaip tas rusiškai tie filmai buvo, kur tenais nada, Fėdė, nada, reikia tiesiog. Tai tas reikia ne visiems veikia. Ko pasiekoje tada tu turi surasti būdų, prieiti prie to žmogaus arba jį, kaip čia dabar, priartinti prie viso to judesio. Nes einamuoju metu žmogus gali būti tiesiog tokioje gyvenimo vietoje, kur pradėti naują dalyką reikalavimas bus labai, gal pradėti naują dalyką bus labai sunku jam vien dėl to, kad ir taip jis turi daug sunkių dalykų savo gyvenime. Reikia keltis į darbą, reikia skubėti kiekvieną dieną, nuvežti vaiką į mokyklą, reikia spėti ten paskaityti pasaką prieš miegą, reikia priduoti popierius laiku. Yra daug dalykų, kur reikia ir dar vieno reikia tiesiog yra tik mačiau. Hence, tada tu pradedi daryti žaidimus, nes tai yra jau geriau negu nieko. Ir aš vis laiką būsiu būtent, čia netgi kai kartais galiu išreikšti kritiką, tarkim, tam pačiom PSO rekomendacijai turi ten privaloma nueiti 10 000. Aš galiu išreikšti frustraciją ir sakyti, kad tai yra visiškas absurdas, nes aš manau, kad 10 000 yra per mažai, nes yra daug kitų kriterijų, kurie dar neužtikrinti, bet yra geriau negu nieko. Jau geriau tu nueisi 10 000, negu apskritai nejudėsi. Tai hence jau geriau yra žaisti ir daryti nesąmonės, negu nejudėti visai. Bet tai aš kažkuria prasme ir naudoju, arba norėčiau netgi naudoti, arba į tai dažniausiai sugrąžinti dėmesį, kad tai yra žaidimas yra laikini dalykai, kuriuos tu turi daryti, neužmiršdamas, kad yra tam tikra bazė, kurią turi užtikrinti. Nes vėlgi, tu gali pilti į savo mašiną geriausią 95-8 Pro kurą, bet jeigu tavo tarška padangos, tai tu padangas vis tiek turi pakeisti. Tai nepamirškime, kas yra bazė, čia gal yra akcentas. O dar yra tokie 3 dalykai, kurie apie šiuo metu visiškai apie tai nekalbėjom, bet sportas iš tikrųjų yra tik tai viena dalis. Kitas dalykas yra poilsis ir yra maistas. Taip. Ir dažnai turbūt atsitinka taip, kad kažkurį vieną labai stipriai akcentuojasi, kitus 2 kaip ir praleidė, pamiršti. Kokia iš tikrųjų jų tarpusavio tokia, balansas, kai tą irgi reikia padaryti, paminėjai tokių irgi tam tikrų su sporto dalykų motivacijų. Kaip šitą irgi dalyką susitvarkyti, tuos atrasti tą, kodėl tai yra svarbu, kodėl tai savo atsakyti? Čia irgi tas, mes su kolega, paminėjau, dietologu Edvardu Grišinu, apie tai dažnai pasišnekame ir mes juokiamės, kaip esame tokios 2 medalio pusės tos pačios monetos, kad didžia dalimi aš nors ir sporto medikas ir aš dažniau šneku apie judesio elementus, jisai yra dietologas, dažniau apie maistą šneka, bet tai yra viena kita papildančios sritys, nes tu, vėlgi, jeigu fiziškai kažką padarai, dabar nuspręstum prabėgti, 10 km, baigėsi šitas filmavimas ir bėgios. Tai po to, kai vyksta 10 km bėgimas, tu kūnui padarai, vienas dalykas, tu sunaudoji kažkiek savo kuro, iš bako išėjo, energiją, tai tu turi užpildyti vėl tą baką, jeigu tu norėsi vėl rytoj bėgti. Bet vien to, kad tu bėgai, tu sukėlė visokias ten mikrostresus ir traumas tavo blauzdose, šlaunyse ir kitur, tie audiniai turi sugyti.
Tai iš esmės, kai kalba eina apie sportą, tu negali nešnekėti apie maistą, kaip ir negali nešnekėti apie atsistatymą, kuris ne vien yra miegas, bet tai yra ir visokius tenais ten sandariai atsistatinė arba raiščiai lėčiau, bet ten raumenys greičiau, tai to pasakoje tu turi skirtingai dozuoti krūvius per savaitę priklausomai nuo to, ką tu dar darysi. Kitaip tariant, kai tu pradedi šnekėti apie sportą, tu pradedi liesti visas kitas gyvenimo sritis, ypač jeigu tu kalbė apie kažkokią siekiamybę tame sporte. Nes net jeigu nesi profesionalus atletas, tu vis tiek, žinai, pasakai savo, kad aš noriu padaryti bent 5 pristraukimus, aš noriu nubėgti 5 km. Kažkokius siekius mes visą laiką turime. Ir čia vėlgi toksai lūpas gaunasi, lūpa raundas, į kurį jau šnekėjome prieš tai, kad tai nebūtinai turi būti atletas, kad turėtum siekių sportą. Tai visi mes turim kažkokių siekių ne vien sportą savo gyvenime. Norime įlipti į kalną neuždusdami, norime panešioti savo vaikus ant pečių ir kad nugaras neskaudėtų. Tai yra siekiai. Ir jeigu tu turi tos siekius, tai tuomet vėlgi būdas tai išspręsti dažniausiai bus kažkokia kombinacija tavo fizinio krūvio, tavo maisto ir tavo atsistatymo. Ir tie dalykai vienas yra kitą papildantis. Jeigu tu renkiesi bėgioti, tu gali daryti tai dažnai, nes bėgiojimas nereikalauja tiek daug atsistatymo, bet jeigu kilnoji svoris, tu turi atsistatymą turėti daugiau, reiškia ilsėtis tarp treniruočių dažniau turi, arba ilgiau turi ilsėtis tarp treniruočių. Ir visa tai yra vienas kitą papildantis svertai, kuriuos reikia matuoti. Kas turbūt ir yra ta, vadinkime, beveik klinikoje, žinai, sėdime, bet tarp štangų, tai tokia likimo ironija keista. Iš kur man kyla dažniausiai ir noras, kad vien dėl to, kad šitie dalykai yra vienas kitą papildantys, tu turi turėti aiškus matavimo vienetus. Kitaip tariant, ką tu darėjai, kiek sunkiai darėjai, kiek tai buvo, ar tai darėjai vieną kartą per savaitę ar kelis, tai žinai, prasideda visokie matai. Tai yra, ar tu, gerai, tupėjai su 50, darėjai 5 kartus, buvo 5 serijos, gerai, tonažas, kitaip tariant, bendras judintas svoris yra toksai, tai tavo raumenys greičiausiai atsistato, žinai, tenais jau po dienos, bet tavo raiščiai, kadangi esi vyresnis, ateis ilgiau, tai galima vėl treniruotis po 4 dienų. Bet tas 4 dienas turi būti užtikrinta, kad tu vartosi kažkokių bent jau, žinai, baltymų, nes raumenim reikės to, bet turi būti užtikrinta ir kažkokio kolageno arba ten chondroitin sulfato, vien tam, kad raiščiai galėtų taip pat regeneruoti, nes tu bandysi biškai daugiau tūpti. Ir vien tam, kad tu galėtum rezorbuoti tas medžiagas, tau reikia miegojimo fazės, kada atsipalaiduoja viskas ir išeina laktatas ir kiti metabolitai. Ir vėlgi, yra visi šitie dalykai yra kintamieji ir yra, sakau, tai svertai. Tai tam, kad mes matuotume arba vertintume, kuris svertas yra trūkumas arba kurio yra per daug, mes tam turim turėti matus. Ir čia ateina tam tikra klinikinė, tarkime, jau, žinai, precizika, kur tu viskam turi turėti kriterijus. Tai nors ir mes turime, žinai, ten vos kelis judesius, kuriuos mes dažniausiai naudojame, bet mes šiuo atveju visus tas judesius žinome visus kintamosius. Gylius, kilogramus, krūvis savaitėje vienai grupiai, bet krūvis savaitėje kitai grupiai. Tą mes ir matuojame. Tai, žinai, yra preciziko, nėra daug įrankių, bet yra daug precizikos tas įrankis, kas iš esmės yra tada, žinai, masterinimas to. Tai čia yra toks visas žavesys tos sporto medicinos ir sporto medicinos atstovo, kad tu daug dalykų žinai, daug dalykų gali kur kas efektyviau padaryti, nežinai, kad atsistatymas, ten, tarkime, skirsis nuo daugybės skirtingų faktorių, tas pats amžius, dar kažkokie dalykai. Ir visus tuos kriterijus žinodamas, tu gali labai padaryti, kad, pavyzdžiui, tą maratoną labai efektyviai ruoštumėsi, pavyzdžiui, nubėgti kaip pavyzdys. Tai be abejo, nes čia, žinai, kur yra juokinga, kad kiekvienas asmuo iš esmės, jeigu tu netgi išsikeltum savo tikslą nubėgti maratoną, tu galėtum tai nubėgti po 2 mėnesių, bet galėtum nubėgti ir po 2 metų. Klausimas yra tik tais, ką tu paukosi, kad nubėgtum po 2 mėnesių. Kiek tu daug gal netgi paukosi, nes tavo kūnas ir čia visas grožis žmogaus kūno, jis yra, man irgi ta dalis, kodėl man patinka sporto medicinai būti arba dirbti su fiziniu kūnu, nes muskuloskeletinė sistema yra adaptabili. Kitaip tariant, jinai gali prie visko adaptuotis. Tu gali bet ką iš jos padaryti. Tu gali padaryti save didelį, gali padaryti smulkų, gali padaryti greitą, šoklų, lankstų. Klausimas tik, kiek tu norėsi paaukoti, kad galėtum tai padaryti. Tai tada, žinai, vėl tas sporto medicinos pozicija, jinai padeda visą tai optimizuoti. Kitaip tariant, kad neturėtum šalutinių efektų viso šito proceso. O šalutinių efektų mes dažniausiai ir bijome ir baiminamės. Nes mes nenorim, kad skaudėtų keliai, mes norim, kad galvas skaudėtų, norime, žinai, jaustis gerai. Tai, žinai, tas darbas yra, kaip padaryti tai optimaliai, o ne greitai. Tai, žinai, greitai bus, bet be šalutinių procesų arba šalutinių produktų. Bet čia yra toksai kaip ir paradoksas, kaip ir tu paminėjai daug kartų žodį lūpas, su toksai užburtas ratas, kad gaunasi, kaip ir tu įsikeli tikslą, kaip pavyzdys, nubėgti maratoną, kaip ir viskas tvarkoja, tai tave motyvuoja kažkiek sportuoti, dar kažkas,
Bet dažnai tu turbūt pervertini tą dalyką ir tu nori va būtent net 2 metus skirti tam Taip. pasiruošimui, o tu pamatai, kad registracija vyksta ten žiemą, tai jau vasara bėgimas, tai va čia per 2, 3, 4 mėnesius pasiruošiu. Bet galutiniam rezultate tu paukoji iš tikrųjų, tikslas kaip ir geras, bet tu Taip. paukoji sveikatą, tai bendraja prasme. Taip. Čia žinai, kur yra tas toks taikykis iki žvaigždžių, bent dažniausiai iki mėnulio aspektas. Kai, kitaip tariant, tu gali savo pasakyti ir mes kodėl mes esame asocijavę maratoną su sveikata arba jo nubėgimą, aš nežinau, ne man sakyti tai. Bet kuriuo atveju, jeigu tu išsibrėši savo tokį tikslą ir tu pradėsi daryti procesus, kad jį įvykdytum, tas procesų vykdymas ir bus, kas tau suteiks sveikatą, o ne pats maratono nubėgimas iš savęs. Tai dabar čia klausimas, ar tu tada buvai pakankamai sąmoningas procesuose, kuriuos tu renkiesi daryti. Žinai? Ar tu bėgsi normalias distancijas, ar tu jas didinsi reguliariai, ar tu žiūrėsi, kad tu maisto gauni tinkamo. Tai vėlgi, tavo sveikata bus tose detalėse, ne pačiame maratone. Tai čia yra tokia, žinai, biški iliuzija, kad mes turime susikurti dažniausiai ir išsikelti tikslus, kurie yra didesni, negu mes galime. Bet jie gali būti ir eksponentiškai didesni. Aš gal netgi ir net džiaugiuosi, kai žmonės išsikelia absurdiškai didelius tikslus. Bet kai išsikelia absurdiškai didelius tikslus, tada būna įdomiausi dialogai, ką mes turime padaryti ir kiek turime tam skirti laiko. Nes absurdiškas tikslas iš savęs nėra blogai. Nubėgti maratono tikslas nėra blogas, jis puikus. Bet po jo turi sekti tada, čia kaip žinai, tos įstaigos kūrimo dalykas. Turi idėją, kad norim, kad būtų įstaiga. Good. Ko reikia įstaigai? Reikia žmonių, reikia laiko, reikia to. Ir tada tu dėliojasi planą. Ir to plano vykdymas ir bus tavo sveikata iš esmės. O ne nubėgti maratoną. Procesas gydo, o ne maratonas. Aš gal prie ko norėjau privesti, kad tas pats įsikeltas tikslas viskas tvarkojas, tai motyvuoja, bet tinkamai susidėlioti struktūrą, ar tarkime, pavyzdžiui, pas sporto specialistą, arba tu tada skiri savo laiką ir domiesi pilnai viską iš naujo. Tai turbūt bet kurioje vietoje, žinai, specialistas visą laiką yra tas žmogus, kuris tau padės sutrumpinti laiką. Arba tu perki kito žmogaus žinias vien tam, kad tu galėtų mažiau savo laiko gaišti. Gink dieve, tarsi man prakiuro, čia prieš porą dienų pradėjo tekėti tenais per lubas vanduo. Aš ten nerakinėjau ir tikrai nežiūrėjau, tarsi, kodėl bėga. Tarsi, aš kviečiau meistrais ant techniką, kad tai pažiūrėtų. Aš galėčiau praguglinti, aš galėčiau paredinti, aš galėčiau surasti priežastį. I have other stuff to do. Hence, didžiąją dalimi čia yra turbūt, keistas, gal prabangos yra toks dalykas, bet kiekvienu atveju, kai tu turi kažkokius, didelius tikslus ir didelius norus. Tai kalbėkis, samdyk, ieškok žmonių, kurie jau tai daro. Jie ne tai, kad, kaip čia dabar, tu dažniausiai laimėsi, jeigu nelaiko, tai tu laimėsi bent jau, kažkokios sąskaitos. Ar tai būtų sveikatos įstaigos sąskaitos, ar tu laimėsi elektros sąskaitos, ar tu laimėsi kažką kitą. Bet tai sutrumpins laiko švaistimą, paprasčiausiai šneka. Nebent tau patinka pats procesas, žinai, ieškojimo, bet čia jau yra, žinai, asmeniniai dalykai. Bet in general, yes, visą laiką konsultuokis. Bet ir grįžtant netgi prie pačios klinikos įkūrimo, tai buvo ir paminėjai, kad tu paminėjai tai kaip tarsi sėkmė. Atsirado žmogus, kuris susima buhalteriją, atsirado žmogus, kuris yra statybų rangovas, atsirado statybininkai. Bet iš tikrųjų esminis elementas buvo, kad tu kalbėjai apie tai, tu dalinaisi tą idėją. Ar tuo metu, pavyzdžiui, tai buvo sąmoningas dalinimasis idėja, ar nebuvo netgi baisu, kad kažkas kitas tą idėją paims? Ir tas, ar būtent ieškojimas tų specialistų, kaip tas vyko? Labai natūraliai, bet jo, čia geras tavo pastebėjimas. Aš tuomet vėl, kiekvieną kartą, kai aš pradedu kažkokią mintį, su jie žaisti, aš vadinu tiesiog. Tai yra, sugalvoju, kad norėjai, kad būtų įstaiga, arba nori, kad būtų įstaiga, tai be abejo aš apie tai šneku. Aš visiems apie tai šneku, nes aš gyvenu tą mintimi. Tai ir kuo aš daugiau apie tai šneku, čia yra, kaip žinai, koksai beveik kaip signalas gaunasi į erdvę ir į visatą, čia kaip Batmano simbolį, žinai, pakabintum. Tai yra, tai aš to ieškau, nes man to reikia. Ir natūralu, kad tie žmonės pradėjo aplinkui burtis. Turbūt tų idėjų, tai turėjai milijonus įvairių, skirtingų, nežinau, nuo klinikų iki ten, nežinau, kokių appsų kūrimo ar dar kažkokių. Bet kur tas atsirado išskirtinumas, kad šitą idėją tapo realių kūnų. Tai jau tu paminėjai vienas iš tų dalykų, kad galbūt pradėti nuo mažesnio dalyko ir po truputį augti link to. Kitas momentas, kad apie tai kalbėti. Ir turbūt šitą idėją nuo kitų idėjų tai ir skyrė, kad tu ją pradėjai, kaip ir paminėjai, skleisti ir pasakoti kažkodėl dėl kažkokių priežasčių, būtent šitą idėją. Tai turbūt vėl, čia toks, vėl grįžtu prie to paties lūpo elementų yra, kad
tu įsiseki tą lūpą ir, o čia sunkime dvi mūsų mintis, jau kalboje išėjusios. Vienas laikas yra tas lūpas, kad apie tai mes jau, žinai, smulkiu fragmentu tai sukasi, kad tu treniruoji vienur, masažuoji, konsultuoji, kaip išvengti problemų, kad jis nepersitamtų arba kad jis būtų pakankamai krūvo kitose vietose. Tu suki su kita lūpa, bet jeigu tas lūpas yra pastoviai kartojasi ir tu neinsertuoji nieko naujo, kitaip tariant, žinai, aš visą laiką tas pats, kuris šneka, klientas, gal tik kliento veidas keičiasi. Jį irgi veikia entropija. Šitas procesas pradeda banalėti, kuo tu ilgiau nekeiti jokių kitų kitamųjų. Kitaip tariant, tu nebandai insertuoti naujos idėjos, gal šita padės, bet gal bus, jeigu naujas žmogus treniruos, o ne aš. Tu turi insertuoti ir palaikyti gyvybę. Čia, kaip žinai, aš sakau, naujagimis, tiesiog yra visos tos idėjos, jas reikia vystyti. Tai čia turbūt buvo gal esmė viso šito niuanso, kad aš žinau, kad tam, kad visą tai, kad idėjai gautų kūną, tam tu turi duoti daugiau malkų tam. Nes tu turi vis garsiau apie tai šnekėti ir vis daugiau dėti tai. Gal garsiau šnekėti per daug kaip nebuvo pradėta, bet vis daugiau buvo aplinkų į tai bandama įdėti tokį, vadinkime, kurą. Tai yra, sudėkite daugiau manifestuoti erdvę, tai yra, žinai, gauti patalpas. Pradėti, net ir dabar, žinai, procese su tuo, kad yra tam tikras tas mokymo standartas, kaip mes tai atlikinėjame. Nes iš dalies čia yra toksai irgi, kur tai yra biški tosai jėgos trikovės elementų paremta, nes daug yra tos stumimas, kelimas, visą kitą štangos. Tačiau mes atsistatymus visokius vertiname per visokius oro ringus, ar kitus fitbitus ir žiedus, kurie tai matuoja. Maistą irgi turime savo, tokį labai subanalintą principą, kad yra sprogstamasis kuras yra judesiams skirtas, low carbas arba mažai angliavandenių turintis periodas, daugiau skirtas, kai tu atsistatai ir nėra to krūvio. Tai visos tos tokios principai, kaip mes dirbame, dabar yra bandoma manifestuoti per knygą, nes bandau dabar metodinę knygą baiginėti kaip tik. Tai irgi, nes aš žinau, kad tam tolimesniam progresui reikia gebėti mokyti žmonės, kurie moko kitus žmonės. Kitaip tariant, moko klientus, kurie bando spręsti problemas. Hence tada aš dabar dedu visą savo dėmesį į mokomąją literatūrą ir jos rašymą. Tai tas toksai visą laiką bandai insertuoti ir vėlgi augti per ten, kur spaudžia. Tai yra vėl grįžtam per to paties. Tai yra, spaudžia tai, kad aš žinau, kad reikės vis daugiau personalo, nes srautas yra nemažėjantis, nes čia, žinai, žiūri tendencijas tiesiog. Tai reikia tada, be to, kad aš daugiau valandų nepadarysiu darbo dienoje, rankų daugiau neužsiauginsiu, man reikia daugiau žmonių aplink. Reiškia, aš turiu mokėti komunikuoti. Ir komunikuoti tiesiogiai aš irgi turiu limituotą laiką, reiškia, aš turiu parašyti kažką, ką galėtų kiti skaityti, aiškiai. Tai turiu rašyti dabar. Ir toksai, žinai, vėl ieškai, kur tave spaudžia. Labai tikiuosi, kad pokalbis su Juozu jums buvo ne tik įdomus, bet ir naudingas. Esu sukūręs ir Patreon bei Contribui platformas, kur tikiuosi suburti bendruomenę ir galėtume kartu augti. Taip pat ten patalpinsiu ir Juozo rekomenduojamas knygas bei papildus, kuriuos jis rekomenduoja vartoti. Tai prisijunkite ir tikrai gausite išskirtinę medžiagą, o taip pat ateityje laukia tikrai įdomių naujienų. Taip pat noriu jūs paskatinti ir aktyviai leisti savo laisvalaikį, todėl sukūriau Facebook grupę, kurioje bus įvairių prizų, skatinančių judėti daugiau, vaikščioti daugiau, galbūt susirasti ir sporto partnerį ar vienas kitą motyvuoti. Todėl tikrai labai kviečiu prisijungti jūs prie šios grupės. Visų pirma, tai aš tau tikrai noriu padėkoti, kad tu atvykai ir skiri savo laiką. Mes su tavimi esame ir pilną laidą nufilmavę, tai čia galėsi įdėti. Kiek žinau, šitoje pusėje, širdies pusėje būna ženkliukai. Tai labai smagu, kad ir dabar atvykai pasidalinti savo tokią labiau ekspertinę dalimi ir pereisim per 24 klausimus, tai bus 24 laidos ir jeigu prieš tai aš, kai filmuodavau laidas, kalbėdavau tokius intarpus apie investavimą, nes irgi norėjausi, kad ne tik būtų laida, tokia pramoginė laida, bet jinai turėtų ir kažkokį tokį teorinį pagrindą, kur leistų žmonėms susidėlioti tam tikras mintis į stalčiukus ir, pavyzdžiui, kokios naudos dar žmogus gautų vos, ne? Jo, aišku, nauda turbūt labai sunku suprasti, vienas naudinga, kitam kitas dalykas, bet taip stengiasi bent jau kažkokį tokį pagrindą sudėlioti. Ir dabar 24 laidos yra skirtos sveikai gyvensenai ir tu esi vienas iš tokių, tikrai aktyvių šios veiklos propaguotojų ir labai smagu, kaip tu aktyviai ne tik pats užsiimi šitą veiklą, bet ir labai plačiai daliniesi ją ir manau, kad daugelį žmonių tikrai įkvėpia savo pavyzdžio. Tai manau, kad bus labai labai įdomus toksai ir prasmingas laidų pagyvinimas būtent pokalbiai su tavim. Tai pirma tema, iš tikrųjų,
tokia, sakyčiau, gal netgi motyvacinė, bet jau gali pasidalinti ir kažkokiais gal savo pavyzdžiais arba kur tai gali būti per skirtingas sritis, galbūt perėti, tarkim, asmeninis gyvenimas, galbūt verslas ar dar kažkokie dalykai. Kodėl svarbu gyventi sveikai? Nu, čia tas gyvenimas sveikai, tai visiems žmonėms, manau, skirtingai suprantamas. Pats kaip profesionaliai varžybose dalyvaudamas suprantu, kad tai nėra pats sveikiausias variantas, bet stengiuosi kaip tik tą žalą kuo stipriau sumažint, elgdamasis ir priimdamas kokius nors sveikus sprendimus. Tai jeigu aš, pavyzdžiui, vis tiek ruošiuosi varžybom, yra įvairiausi ir papildai, ir preparatai. Ir manau, puikiai tai žmonės supranta, kad vis tiek kultūrizmo pasaulyje tas jau įeina, bet tada yra kiti aspektai, kaip galima ir apsaugoti sveikatą ir sumažinti tos visus šalutinius poveikius, taip pat ir kaip visiems kitiems žmonėms. Tai aš manau, kad žmonės ypač dabar labai tas populiariaus yra žodžiai ir trendina visas biohackingas, longevity ir dabar čia atrodo Hubermanovo podcastai, šiandien ir visi domisi ir skaitinėja ir atrodo vieni už kitus dabar žino. Bet kaip mes prieš tai kalbėjome, aš manau, svarbiausia yra atrasti vos ne, kas tau patinka ir labiau mėgautis tuo. Bet manau, kad kiekvienas žmogus privalo bent jau sportuoti ir būtų, kaip ir kalbėjom, kad būtų bent jau svorio pasipriešinimas, svorio kilnojimai, bent jau 2 kartai, 3 kartai per savaitę, kad suteikti tą tokį kaip krūvį sąnariam, sausgyslėm, raumenim, kad galėtų ir mineralus absorbuoti kūnas geriau, nes, pavyzdžiui, gali gerti kalis, visus mineralus ir jeigu nesportuosi, kaulai net neabsorbuos to. Dėl to, vis tiek yra būtina sportuoti ir kuo tu daugiau tos raumenės masės turi, aš kalbu čia apie šiaip sveikus žmonės, kurie sportuoja ir nori tiesiog sportiškai ir fit tą figūrą turėti, bet tyrimai rodo, kad tu tiesiog prailgini savo gyvenimo trukmę, turėdamas daugiau tos liesos raumenės masės. Nekalbu čia apie profesionalų sportą. Tai čia pirmoje vietoje rekomenduočiau, kad būtų bent svorio pasipriešinimas, tada, kaip ir kalbėjom, svarbiausia, kad būtų žmogus turėtų kažkokį fizinį, užsiimtų kokiu nors fiziniu aktyvumu. Tai būtų ar vaikščiojimas, tai bent jau irgi pagal visas tas rekomendacijas rekomenduojam minimum bent jau 10 000 žingsnių, jeigu surinkė per dieną, tarp 8 ir 10 jau yra gerai, tie sveikatos rodikliai gali labiau pakilti. Taip pat irgi, manau, žmonės gali prasitestuoti savo tokią kaip testą padaryti, tai vos nėra tiesiog pasikabinti ant, nežinau, nors kaip turniko, bet kaip lygiagrečiai. Ar skersinio gal čia skaitos, ne, lygiagretės, tai turbūt kur tricepsą, ne? Jo, ant skersinio, taip. Jo, tai pasikabinus ant skersinio, yra tam tikras laiko tarpas, kiek turi iškabėti. Bet pagal naujus dabar tyrimus rodo, kad jeigu žmogus gali iškabėti bent jau 2 minutės normalus paprastas skersinio, tai tada parodo, kad tavo sausgyslės, sveikatingumas, organizmas vos ne labai yra aukšto tokiam lygio, tam sveikatos pusė. Čia labai vos ne toksai labai daug yra kalbėta, siūlyčiau pasiskaityti knygą Lifespan. Tai vadinasi, labai yra daug šnekama apie įvairiausius papildus, preparatus, vaistus, ką tu gali vartoti ir pailginti savo gyvenimo trukmę. Ir taip pat knyga ir gali pasidomėti yra Outlive. Tai va, čia yra tie žmonės, kurie būtent apie tą sveiką gyvenimo būdą ir kaip sutrumpinti senėjimą, prilėtinti senėjimą ir prailginti savo gyvenimo būdą. Tai va, šitos 2 knygos labiausiai rekomenduoju. Tai va, ir yra kalbama apie tą visą svorio kilnojimą, tada įeina tie visi papildai. Tai, pavyzdžiui, papildai, tokie jau, manau, daugeliu būtų žinomi. Tai yra rezervatrolis, labai geras širdies veiklai ir taip pat yra įrodyta, kad stabdo ląstelių senėjimą, tada žuvų taukai, omega 3 toksai būtų standartinis, tada Q10, kas gali irgi padėti su energijos trukmė per visą dieną, tiesiog labiau toks gyvybingesnis jauties. Tai va, tokie paprasti papildai gali irgi padėti geriau pačiam jaustis, bet, faktas, tie, tarkim, yra daug tų skirtingų mitybų ir yra ten, pavyzdžiui, tas mėsos, kur vos ne viską, ką valgai, tai gali rinktis, kas buvo iš mėsos, tai visos mėsos, ką gali gamtoje rasti. Ta carnivore diet. Tada yra viskiausios vegan, vegetarų, tada tas pasyva fastinimas, pilna tų dietų skirtingų. Žmonės galvoja, kurią geriausia pasirinkti. Visos jos geros, kurios tau tiks, bet mano nuomonė yra geriausia ta dieta, ta mityba, kur yra pilnavertis maistas, nes visos tos carnivore mitybos ar kažkoks tiesiog tos mitybos, kur limituoja tavo produktų pasirinkimą, manau, kad yra truputėlį sunkiau laikytis. Aišku, čia kas labiausiai patinka, tos pačios ir keto dietos, bet esmė tame, kad vis tiek, jeigu tai yra tikslas ir numesti svorio,
Ir kas kalbam apie sveiką gyvenseną, tai geriausia, kad būtų tas riebalų procentas normoj ir kad tai pasiekti tiesiog turi valgyti kalorijų deficite ir kaip tu tai pasieksi, kokiu dietos būdu yra nesvarbu, svarbu, kad tau pačiam tai tiktų. Bet visa esmė, kad geriausia, aš manau, ta dieta yra, kur tas maistas būtų pilnavertis, kad tu galėtum ir tas uogas valgyti, ir tos vaisius valgyti, ir mėsos, ir žuvies, ir kiaušinių, kad gautum įvairiausių skirtingų baltymų rūšių. Tada tu pats geriau jausies ir lengviau bus laikytis tos mitybos. Tai svarbiausia, kad būtų kalorijų deficitas ir tada tu pats irgi turi nepamiršti, kad tai reikia tų vaisių, reikia tų daržovių, reikia tų tenais uogų įvairiausių ir kuo įvairesnis tas maistas bus, tu mes įvairiausių nutrientų gausim ir geriau patys jausimės. Nes manau yra blogiausia tada, kada žmonės savi riboja ir valgo 2, 3, 4 patiekalus ir tada gali tų medžiagų sveikųjų trūkti ir tada prasideda viskiausios problemos su sveikata. Dažnai ypač seniau žmonės galvoja, kurie ten meta svorį, negalime jokių vaisių, uogų, turi save riboti, virto vištieną, nesąmonė. Gali gamintis maistą kaip tik nori, gali valgyti viską, savo suteikti tų reikiamų medžiagų ir to pačio baltymo ir sveikų riebalų, įvairiausi avokadai, riešutai, čionais tokie yra vieni svarbiausių produktų, kurie irgi hormoniniai veiklai. Tai aš taip labai stengiuosi bendrai, kad žmonės suprastų, tai viskas ir sueina į tą sveiką gyvenseną. Tai jeigu tu nori gerai jaustis, tai bent kažkoks fizinis aktyvumas būtų. Tada irgi tie maisto papildai tai gali irgi padėti tas maistinės medžiagos surinkti, kur mes negaunam iš maisto. Nu ir ta mityba turėtų būti pilnavertė, nepabijoti tiesiog surinkti tų maistų iš įvairiausių produktų. Kadangi minėjau, kad prieš tai buvo laidos apie investavimą, man tokia labai graži gaunasi paralelė su investavimo temom, tai ir su sveika gyvensena, kad svarbiausias turbūt dalykas yra pradėti. Ir, pavyzdžiui, kai investuot tu pradedi ir tada pradedi gilinti tas žinias. Tai kaip ir tu kalbi, kad yra labai daug sričių skirtingų, ten mityba, sportas ir kiti dalykai atrasti, kurios ten dietos tinka ir panašus kiti variantai. Bet jeigu pradedi, tu bent jau žinai, ko klausti. Pavyzdžiui, kodėl ten dabar, nežinau, nuotaikos kokios keičiasi, kodėl ten, tarkime, kažkoksai energijos trūkumas, kodėl ten numečiau ne kilogramą, visi dalykai, tu jau žinai, ko klausti. Tai turbūt pats svarbiausias dalykas pradėti, o paskui jau gilinėsi kažkokiam sritim. Labai smagu, kad tu pakalbėjai apie tokią fiziologinę pusę. Jeigu trumpai gal iš savo pusės papasakoti, kadangi tu irgi dabar prieš filmavimus tiesiai iš sporto salės atvykai ir vadinasi savo veiklas dėliojasi aplink sportą. Tavo verslo kūrime, kiek sportas tavo sveika gyvensena irgi duoda tokios galbūt disciplinos, galbūt energijos ar dar kažkokių dalykų? Aš apskritai sportuoju nuo 15 metų. Ir taip intensyviai, rimtai laikausi plano, tai taip jau sužinojęs ir gavęs tą žinių bagažą, ką man reikia daryti, tos pagrindus, tai paprasčiausias buvo planas, aišku, ką man reikia daryti. Laikausi to, yra rezultatas, padarau, ką reikia, patinka tai ir būna tas toksai kaip pokytis. Tai aš manau, tas pats ir su verslu. Aišku, aš dar iš to visoje verslo, finansų industrijoje, man viskas yra pačiam nauja. Ir aš dar visko pats mokinuosi ir įlindinėjau į tą rinką ir tenais su vienais pasišneku, ten kokiais nors verslininkais, ten paklausiu patarimų, kaip čia ką daryti, tada stebiu, ką kiti daro, ten knygos, kokios tai, bet bent jau iš mano patirties, tai kad ta disciplina ir maisto plano laikymasis ir save žinojimas, kad pakentėti reikia ir leisti savo kažką, pavyzdžiui, suvalgyti nesveiko kokį nors savaitgalį, bet darbo dienoms stengiuosi ir sveikiau valgyti. Bet ir netgi tas tokius įpročius taip tu susiformuoji, kad tu net nelabai ir nori to tokio, sakykime, greito maisto valgyti, nes paskui ir pilvą pučia, prašiau jauties, prašiau miegi, prašiau užsimiegi, tada ta diena netokia pasidaro. Tokia tas rytas nebe toks produktyvus, tai man ir patinka tai, kad šis sportas, tas kultūrizmas, nes kultūrizmas įeina vos ne tik tą valandą sporto salė, bet visa para. Tai ir aš aiškiai žinau, turiu savo rutiną, tai ryte atsikeliu, pasidarau kardio, tai dviratį prasimenu arba intensyviai. Tokia kaip greitą ėjimą pasidarau įkalnę, tai geras 20-30 minučių pasidarau, kad pulsą pakelčiau iki ten 120-130, kad ta riebalų zona, būtų riebalų deginimo zona, tada širdies veikla, prasibudinu, audio knygą pasiklausau, tada grįžtu, tada pavalgau pusryčius ir taip varau tada pasportuoti ir taip viskas prasibudinu, dar paklausau tos audio knygos, kažkokios naudingos knygos ir taip mano ta diena visai kitaip prasideda ir iš karto atrodo vos spaudi gazą ir varai ir sieki to tikslo. Tai tą ir labiausiai išmokino manęs tos disciplinos realiai su to sportu, kad tu turi susidėlioti prioritetus. Tai sunkiausia dalis yra su sportu, kad tu turi dėlioti labiau maistą ir miegą, aplink maistą ir miegą ir dėlioji tą visą gyvenimą. Nes, pavyzdžiui, turi iškart galvoti, gerai, tai jeigu aš šiandien išeisiu miestą, ten kažkur vakarėlis, ten pasilinksminsi, tai iškart tada kitą dieną irgi
išsimuša, dėl to vos ne kaip prioritėtų gal dėliojimas. Tai kadangi aš jau tiek vos ne virš 10 metų esu suinvestavęs su gyvenimu į tą sportą ir tada kaip dabar prieš porą metų įžengiau tą verslo pasaulį, tai viskas labai paprasta. Tiesiog yra planas, paimi ir laikaisi jo, tik tai su kultūrizmu yra sunkiau, nes tai yra ne tik emociškai, bet ir fiziškai. O su verslu tai vas nevačinais turi sukti galvą, aišku, ir stresas ir viskas, bet visai kitai. Tai man labai nebuvo sunku, nes kaip ir aišku, ką reikia daryti. Tai va, tas toksai kaip pritaikymas, disciplina, tos valia, tai aš manau, tas valios noras labai priklauso, kiek tu stipriai nori pasiekti tikslą. Nes yra už mane, N žmonių, kurie yra protingesni ir išmano geriau ir viską, bet jiems kažkaip atrodo pritrūksta to noro. O aš toksai ateinu, žinau, ką noriu pasiekti, užsibrėžiu ir sieksiu, darysiu vos ne outworkinsiu juos. Tiesiog per tą sunkų darbą perlipsiu kaip nors galvom ir pasieksiu savo tą norimą tikslą, negu tiesiog lauksiu, kol kažkas įvyks. Labai teisingai, tu kadangi knygom pasidalinai, aš galiu pasidalinti, dabar geras filmas toksai išėjo, kas ypatingai ir mašinom domėsi, tai Gran Turismo. Tai va ten irgi parodo, kaip toksai dedikuotas judėjimas link savo tikslo, gali iš tikrųjų įspūdingus dalykus padaryti. O dabar ačiū Jums už Jūsų skirtą laiką, tikiuosi pasimatysime kitą sekmadienį. Taip pat esu su Luku nufilmavęs ir jo istoriją, tai jeigu įdomu toliau, tai pasižiūrėkite čia.